Sveikas, Sigi. Labas, Sigi. Sigi, visi ačiū, kad remiat. Čia mes vėl turim seržantą, atsargos seržantą, nebūna atsargos seržantų. O, tai. Sigi Tamaliauską ir jis mielai atsakys jūsų klausimus, kuriuos jūs taip gausiai ir taip kvalifikuotai ir įdomiai uždavėt, bet prieš tai keletas bendro pobūdžio klausimų. Ar neužsiknisai, Sigi? Kaip nuotaikas? Gerai, iš tikrųjų, tas užsiknisimas, taip, būna toks kaip savęs nu, kontrolinis klausimas, žinai. Ar tipo, ar ne pervargimas, ar tai nėra pervargimas, visą kitą, nes kai sakau, kai jau miegodamas kariauji, žinai, arba ten važiuoji, tai turbūt kartais pagalvoju, žinai, gal reikėtų kreiptis į kokius, žinai, specialistus ten paskui tie, žinai, nuo tų ilgų važiavimų. Pirminas gal 5000 su viršum kilometrų praeitų reisų suvažiavom, tai irgi, žinai, nugaros problemas. Pats vairuoja? Taip. Tai va, tokie dalykai, o šiaip tai pavargimas, ne, džiugu matyti. Šiaip tai iš tikrųjų gaunam labai daug tos geros energijos, kai jau nuvažiuojam tenai, žinai, ir pamatom, kad situacija iš tikrųjų gerėja. Kalbant apie važiavimą, Rusai nebando medžioti, ar Ukraina tiesiog per didelė yra ir jūs važiuojate tikrai ne gurguolėmis? Mes važiuojam, praeitą kartą mes važiavom keturiomis mašinomis. Kolonai? Taip, kartu. Okay. Ir kaip tik mum nuvažiausi Dniprą, dieną prieš, jeigu neklystu, reiškia, rusų navočikai buvo tiesiog ištraukti iš lovos. Nes gavosi tokia situacija, kad mes stovėjom kūro kolonėlį, laukėm, kol vietinis žmogus atveš tepalą, kurį mes turėjom nuvežt, reiškia, BMP2, ukrainiečiai mūšio metu paėmė. Tiksliau, pamušė ir su temos jau pasėmė savo iš rusų. Taip. Pasivogė. Pasitrofėjimą. Taip. Taip. Na. Ir bestojant mum kūro kolonėlį, mes turėjom jauną vaikiną, kuris yra fotografas. Ir jis befotografuodamas netičiam nufotografavo vietinę prokuratūrą ir policijos nuovadą. Net nežinodamas, kad ten yra. Ir kažkas iš vietinių tai pamatė, paskambino, labai operatyviai prisistatė policija, su policija, su SBU ir iš karto su tyrėja komanda tokia. Nu ir ten, kas jūs tokie, kur važiuojat, ką veikiat, ką darat, tai kodėl čia fotografuojat. Nu ir mes, aišku, viską normaliai paaiškinom, parodėm savo bagažinės, dokumentus. O numeriai lietuviški? Taip. Okay. Taip, bet jie paprašė, aha, sakykime, vairuotojas, kaip vyksta visas procesas. Nu, gal tai padės kažkiek tai, nu, nedaug dėvė atsitiktų tas Lietuvai, žinai. Kaip dabartinė policija, kuri tiesiog policija jau pradėjo kitas funkcijas vykdo. Gaudo. Tuos, kaip sakai, žinai, ar jų yra, tai atsakymas taip, jų yra ir yra daug. Tai atsistoji su pasu prie automobilio, kad matytųsi numeris, jie tą nufotografuoja, žinai, ir archyvą. Ir viskas. Tai ir kaip tik dieną prieš mum atvažiavant, kalbėjom su to policija ir buvo tiesiog palaukta, kol jie išjungs šviesas ir, kaip jie sako, tiesiog ištraukti iš lovos, kad būtų su minimaliais pasipriešinimais ir taip toliau panašiai. Tai taip, rusai tenai yra ir tikrai, jeigu kažkas, kas klauso galvos važiuoti į Ukrainą, tai mano patarimas būtų faktas, kad matys, kad jūs esat užsienietis, kad užsienietis tai faktas, kad greičiausiai iš Europos Sąjungos arba NATO ir netgi paprastas lietuvaitis arba lietuvaitė, nu, žinot, kaip aš sakau, privažiuos tiesiog koks Rino arba pasatas bus įkištas į bagažinę, nu, arba tiesiog nuvežtas į Rusiją ir papasakos tai, ko reikia jiem, kad tu esi NATO šnipas ir taip toliau panašiai. Tai nereikėtų Ukrainą turistaut vieniems, nes patys ukrainiečiai sako, pilna tų diversantų, kurie tiesiog apsirengia civiliais. Jų pilna turbūt po frontėje, ne? Nes jiems nelabai yra kas veikti. Visur. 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 Ir Lvyve? Ir buvo toks atvejis, kad mūsų trispalvė tamsoje prie tam tikro apšvietimo geltona spalva atrodo kaip balta. Taip. Tai buvo toks atvejis maždaug, ką jūs čia darot su rusų vėliava, žinai, an mašinos, žinai. Tai. O kad
Vėlgi dabar, kaip sako, iki karo buvo ten toks ir toks procentas, ten prorusiško, dabar jų drastiškai sumažėjo. Nesumažėjo, tiesiog tapo nemadinga sakyti, kad tu myli Maskvą. Nu, kažkiek jų turėjo sumažėti, aš turiu vieni tuos, kurie buvo nuomonė. Taip, taip, bet tikrai ne 100%. Kalbėjom mes su ten, kur buvom, kur gyvenom prie Bachmuto. Vėlgi moteris švariai kalba rusiškai, tai kaip aš visiems savo žmonėms sakau, neužmirškit, kad šitie rajonai jau jie yra išvaduoti. Čia buvo kaip rusų įtako zona. Pamatė, kas yra ruskai, ne ta prasme. Taip, taip, taip. Ir ne su vienu žmogum, jeigu iš čia sėkmingai nuo 2014 metų pragyveno 8 metus, teisingai, vadinasi, nori, nenori, turėt labai daug arba gerų, arba blogų reikalų su tais pačiais, nu, okupantais. Tai tokie slidus labai reikalai, teisingai. Kita vertus, pažiūrėjom, kas pas mus atsitiko, ne, su kokia ten miesto mero kur žmogus tiesiog nemetirė, nesugebėjo pasakyti, kad... Kam priklauso Krymas? Kam priklauso Krymas? Tam atrodo kandidatas kažkas. Nu, cirkas, ar ne? Taip, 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 taip. Taip, va. Taip. Ukrainiečių nuotaikos kokios yra? Viskas jau užsitęsia labai. Ukrainiečių nuotaikos yra labai geras ir šiaip tai... Taip gerai pagalvojus, iš dalies mane gazdina. Jos, mano supratimu, per daug euforiškas. Šapka zakidėtis. Taip, pavyzdžiui, dabar buvo tokia šneka apie antrąjį polimą. Patys ukrainiečiai sako, 100% bus. Rusų polimas. Taip, taip, taip. Sakau taip, o jūs, sakau, girdėjot, koks tankų telkinys ruošiamas, nu, vadinamam, nu, aš jį vadinu antrus smūgį. Tanko pusantro tūkstančio kažkas, ne? Virš tūkstančio. Vieni sako 1200, 1300, 1500, nu, bet, sakykim, virš tūkstančio. Ir ukrainiečių pasakymas toks, nebijom, visą tai bus metal laužas. Truputį taip, jaukų. Taip, daug žmonių juokiasi iš to, kad Rusija parsivežė atgal iš kur ten, iš 62 tankus, kuriuos kažkada atidavė ten Vietnamui ar kam, ar kažkur iš Afrikos, nesvarbu. Ir žmonės juokiasi iš tų 62. Nu, bet jeigu jis važiuoja ir jis šaudo, tai tu turi turėti žmogų su granatsvaidžiu, kuris jį sustabdys. Vis dėlto nukenksmins. Tai tokia situacija. Aš mačiau, daug kas klausia apie Bachmutą, bet tiesiog karščiausia turbūt vieta, ar atiduos Bachmutą ar ne? Bachmuto, pasakysiu taip, rusai Bachmuto nepaims, nebent ukrainiečiai jį atiduos. Čia tai, kad tu pasakai dar anksčiau? Taip, taip. Ir tiesą sakant, aš nežinau, kodėl turėtų jį atiduoti, nebent tai būtų kariniais terminais tariant arba karinė prasme, klaidinantis veiksnys. Suimituoti atsitraukimą ir paskui, arba sakykime taip, įtraukti juos į vadinamą naikinimo zoną, paruošti. Kažkas buvo uždavęs gerą klausimą, ar nevertėtų, sakykime, atiduoti kai kurių pastatų prieš tai užminavusi ir kad, kai sulenda juos, susprangdyti. Taip, tai yra viena iš vienas iš kariavimo būdų. Tai ukrainiečiai atiduotų jį, jeigu paaiškėtų, kad tai yra būdas arba variantas. Man priminė dabar netikėti vienas iš tų madingų filmukų, kur koks nors specialistas savo lauko, jisai stebi ką nors vaidybiniam filme ir skomentuoja. Nu, aš mačiau, toks buvo su submarinos komanderiu, o dabar mačiau tankų komanderis, kuris ir knygas rašo, taip pat jis kalbėjo apie tą populiarią kine sceną, kai tankas įvažiuoja į namą, ten išdaužo, nu, vieną aukštą namą. Sako, čia kaip tik yra tai, ko labai bijo darydankis, tai dėl ko? Dėl rūsio. Taip. Jis gali tiesiog nugarmėti. Taip. Tai jo. Tai nuotaikos yra pavojingai per geros, taip išėjom? Aš manau, kad taip, nes iš tikrųjų aš manau, kad ukrainiečiai pajautė, sakykim, ar tai Rusijos kariuomenės neįgalumą laimėti kažkokių tai reikšmingų pergalių, nes ten kažkokio tai kaimelio paėmimas, tai jis nelabai ką duoda. Juolab, kad vėlgi, ten labai dažnai situacija yra tokia, kaip vienas iš paskutinių pokalbių su Ukrainos kariuomenės bataliono vadu.
sako, vieną dieną rusai mus taip lupo, supranti, sako, kad mes tiesiog turėjom pasitraukti. Bet kitą dieną, kai dėjom, atgal mes atsimėm savo pozicijas, kur buvom, ir dar paėmėm ten, kur buvo jie prieš puolimą. Taip, taip, taip. Tai kartais atrodo... Tokie pasistumdymai, jie... Turit omeny tas baises rusų aukas, kurį dieną ten batalionas su viršum sunaikinamas. Tai tiesiog kartais tu nesupranti, kas ten vyksta, ar jums galvoj gera yra, ar jie ten visai kita gyvybės forma. Ką daro žmonių stausojimo prasme, jie yra siaubas? Vėlgi, iš pokalbio, supranti, paimto į nelaisvę Vagnerovcų. Mhm. Žmogus užsirašo į Vagnerovcus, pasirašo sutartį, mėnesį laiko ten kažkur kažkiek kažką pasitreniruoja, 3-4 mėnesius atkariauja, patenka į nelaisvę ir negauna atlyginimą nei už vieną mėnesį. Čia dėl to, kad pateko į nelaisvę? Tiesiog išdavikas? Tiesiog konstatuoja faktą, kad jis negauna ne vieną atlyginimą. Ir, bet tie pinigėliai tai yra paskaičiuoti, teisingai, 3000 eurų į mėnesį. O tai, kaip sakant, Wagner atsuvadas labai, labai gerai viskas, kitie pinigėliai, supranti, žmogus dingo ir niekas nereiškia pretenzijų. Taigi čia propuolės missing in action, tai čia iš karto automatiškai jis nėra killed in action. Tai tokiu atveju galbūt atsiras ir čia tie dalykai visi... Kalbant apie Wagnerį, ten jau buvo tokių optimistiškų pastebėjimų, kad jo jau kaip fighting force jau nebėra. Bet čia turbūt per anksti džiaugtis, ne? Jie dar yra ir jie tokie, aš sakyčiau, kamšalai, žinai. Mm. Maždaug pabandykit ten, gal prasmuksit. Kas dabar elitas pas juos? Morpėchai, desantūro? Čia jie polime, prieš kelias dienas buvo, kad jie tiesiog minų žodžiavosi kaip psichai ir susisprogdino. Taip, bet iš vis man sunku pasakyti, aš ten nematau kol kas iš vis jokio elito, nes mes patys puikiai žinom, kad elitiniai padaliniai buvo jau karo pradžioje sunaikinti tie, kurie sakykime, ja, buvo baisiai aukštinami. Kažkur už Uralo gal ruošia. O dabar, kaip teigia, tai jūrų pėstininkai geriausiai kariauja. Patys ukrainiečiai sako, ja. Bent jau iš to judesio, kurį daro, tai jūrų pėstininkai. Čia Tichakianskai greičiausiai iš to. Aš dabar neatsimenu, kurio ten laivynu. Na, okei. Okay. Tai dabar naikintuvai. Kada ir kokie? F-16. Čia jau ore kabo jau kaip geras kirvis, ne, kad jau neišvengiamas. Aš gal apie tuos visus dalykus turėčiau pasakyti, vyksta labai daug diskusijų ir tokių, kaip visų pirma, yra specialiai suplanuotas informacinis lagas. Ką paaiškinkas tai yra? Paprastai, pavyzdžiui, žinios, kad vėlgi partija patriotų atsidūrė Ukrainoje, jeigu neklystų penktadienį, teisingai, tai jie Ukrainų jau buvo prieš 2 savaites. Mm-hmm. Bet žiniasklaida pasirodė, kad, o, žiūrėkit, patriotai Ukrainai atvyko į Ukrainą. Yeah. Tai jie jau ten buvo seniai. Mm-hmm. Tas pats su visais dalykais, kai sako, o, ten vokiečiai, arba ten kažkas pasikvietė pas save ir britai, o, dabar Zelenskio vizitas Britanijai. Mm-hmm. Pradėjo treniruoti. Reiškia, jau seniai tai daro. Tai vyksta jau seniai. Kokias kalbos dėl tų naikintų? Pavyzdžiui, Audrius Bačiulis mano, kad ten yra labai ilgas ruošimas. Aš toks nebūčiau pesimistiškas šiais trenažierių simuliatorių laikais. Ir... Viskas vyksta labai greitai ir maksimalus parengimo periodas yra 2 mėnesiai. Mhm. Tačiau su sudėtingiausia technika. Mhm. Tai ir iš tikrųjų aprūpinimo personalą yra parengti yra ilgiau negu, paimkim, ar mes šnekėtumėm apie tanką Leopardą, ar apie Challengerį tanką, ar apie F-16, tai iš tikrųjų parengti aprūpinimo personalą ir komandą yra daug sudėtingiau ir ilgiau negu patį naikintuvo pilotą arba tanko ekipažą. F-16, kalbama, kad jiems per trumpi šitie bėgtakiai, kurios turi ukrainiečiai. Kaip ketinamas spręsti? Plentai? Ar da pils tiesiog? Jeigu lietuviai pasidomėtų, kiek lietuviai yra pakelimo takų, tai labai nusteptų. Turime nei, kad jų mažai ir iš tikrųjų, kiekvieną automagistralį, kuri taip. Turi tiesėje ir nėra medžių, aš dabar nepasakysiu tikslai, vadinamas angliškai wingspan, tai sparnų plotis, tai yra nusileidimo takas. Ja.
Tai prieš karą, atsiminti kadrai, su 27 ar MiG-29 kliudė kelio ženklą, jie jau tada treniravosi. Taip, tik tai šiuo atveju nereikia maišyti, atsakykim, F-16 yra daugiam funkcinis, reiškia, nu, pavadinkim, naikintuvas. Krovininiams, kur krovininiams orlaiviams reikalinga vadinama, kaip čia dabar, aviatoriai čia toj išsijuoks iš manęs, sakykime, tam tikras slėgis į dangą, nu, speciali danga. Nu, ne Vilniaus gatvės Šimašiaus. Taip, jeigu gerai atsimenu, F-16 sveria gal septynes, gal ne septynes. Ne, daugiau turėtų. Tai nu, bet vienu žodžiu, jiem nereikalingi kažkokie tai specialūs pakelimo takai su ypatinga danga. Tai tiesiog, o tų tiesiųjų tai pilna, netgi tam pačiam... Tu netoli buvai, 9207 kg. Tai va, 10 tonų nėra. Tai paimkim pilnai pakrautą, sakykim, vilkiką, vadinamą fūrą, tai 24 tonas. Žinai, puikiai važiuoja, aišku, kažkiek tas to ratukos, nu koks ten tas smugelis. Jeigu... Tai žinai, kad moteris aukšto kulnio... Ne, kūnas yra, turi didesnį slėgį negu tanko. Fizika. Slėgis į tašką. Aš kažkada optimistiškai sakiau, kad pavasariop ar vasarop jau skraidys F-35. O kas, jeigu jie jau skraido? Turint omeny, kad jų nemato nieks. Ar čia aš labai durnas, taip sakydamas? Visiškai ne, nes patys rusai pripažįsta, kad žvalgybiniais... Kaip čia dabar pasakyti teisingai, kad Rusija net nemato, kas vyksta Ukrainos dangoje realiai. Nes tas jų išgarsintas glonas sistema ir jų tie vadinami kosminės pajėgos, tie palidovai, iš tikrųjų jie yra akli. Ir jie... Kodėl jie yra akli, jos džiamina? Ar jie tiesiog neturi pajėgumo matyti tiek daug, kiek jis? Aš negaliu atsakyti, bet aš manau, kad visiškai nenustepčiau, bet turbūt čia... Visiškai nenustepčiau, kad, sakykime, NATO arba, nu, sakykime, taip, mūsų palidovai visiškai yra užglušinę jų glonus. Nu, kaip gal ne visiškai, bet kad tas vyksta ir tenai, tai būtų labai natūralu. Tai visa Rusijos žvalgyba, iš tikrųjų, kaip jie sako, tiek jie gauna iš pafrontės, tiek ir yra. Humintas, gal va taip pavadinti. Dažnai teigiama, kad Rusija vis tiek turi mėsos tiek daug, kad jinai niekad nesibaigs. Bet viskas kažkada baigėsi. Kažkada buvo kalbama, kad Rusija niekad nesibaigs vėdinėjai, o dabar jau yra apmažėję. Čia žiūrėkit, aš norėčiau truputį paprieštarauti. Visi ima pačią Rusiją, kuri turi, aš dabar neatsimenu, kiek, 140 milijonų. 140 milijonų. Gerai, dabar, jeigu mes atimam paprasčiausiai iš viso to kiekio, atimam moteris, taip? Taip. Tada atimam vaikus. Jie kalba, kad 20 milijonų yra mobilizacinis rezervas. 20 milijonų tai yra mažai. Jeigu jie turi 20 milijonų kariaujančių žmonių, tai imant santykį, sakykime, mūšio mieste vienas prie 10, tai ukrainiečiam užtenka 2 milijonų, kad apsigintų. O ukrainiečiai tiek turi. Bet ir viskas. Ir jie, kaip ten bebūtų, jie baiginėjasi su tokiais kiekiais. Tai mes dar turėtumėm išminusuoti, pasakysiu tokius, nu, maskviečius išmesti, kurie nekariaus. Jo. Sankt Peterburgą išmesti, kurie nekariaus. Elitą, ten galinčius, negalinčius deligos ir visa kita. Ir pamatysim, kad norinčius arba nenorinčius. Nu, ir dabar mes matom, kas kariavo daugiausia. Tas pats LNR'as, DNR'as, kurie priversti kariauti, buriatai, kurie tiesiog daugiau neturi ką veikti savo taigose ir jurtose, o čia yra galimybė gauti nu, pagal juos atominius pinigus ir dar prisivokti visokių įdomių dalykų, galų gale tas yra toks terminas karinis turizmas. Ne? Kariauju, gaunu pinigus ir dar pasaulį pamatau ir dar gal paprievartauju biškį, nu, ta prasme, tas toks, žinai. Tai va tokie dalykai, kai baigsis buriatai ir va ten visi tie iš taigos, pažiūrėsim, kas bus. Kaip ukrainiečių yra nuotaikos dėl to, kad rusai pakeitė iš Surovykino vėl į tą Gerasimovą? Ar tai yra blaškimasis, ar čia kaip tik jie geresnį pastatė geresnį negu Surovykinas? Aš manau, kad tai yra tiesiog ieškojimas, bet vėlgi tas pakeitimas, ką jis parodė, kad žmogus tiesiog nėra jisai nei vadinamas karo lauko vadas, o tiesiog ūkvedys, kuris pradėjo rūpintis, jeigu aš gerai atsimenu, jeigu nemaišau aš jų.
Tai karių išvaizdą, grožių ir visą kitą. Ta prasme, kad jie būtų... Grasimos, jo, kad barzdas nusiskustų. Tai turbūt problemą turėsim tada, jeigu tai įvyks, kai matysim, kad aukščiausiose ešalonuose vadovaut pradeda brigados generolai ir pulkininkai. Šitie arčiausiai kario, arčiausiai žemės ir aš manau, kad šiuo atveju Rusijos pulkininkas turbūt pavadovautų geriau negu kai kurie generolai. Tai būtent. Tikėkime, kad taip, kad tai irgi netiesa. Norisi būti protingu ir bla bla bla, bet klausimai, kuriuos surašė mūsų patronai, yra tokie geri ir protingi, kad aš tiesiog siūlau prie jų perėti. Taip, jų labai daug. Jų yra daug, todėl mes, jeigu nenorim, kad pradėtume knapsėti, tame tarp ir mūsų žiūrovai, tai protinga kiek laiko atsakymą. Edvardas, kaip vertinate Vytauto Landsbergio pasiūlymą į Ukrainą išsiųsti mūsų karių? Kaip vertinate tai, kad niekas iš tos giminės vyrų nėra tarnavęs kariuomenėje? Visų pirma, aš nežinau aplinkybių, kodėl Vytauto Landsbergio, sakykime, šeimos nariai arba vyrai netarnavo kariuomenėje. Bet pasakysiu, kad ne tik jie, bet ir labai daug Lietuvoje yra žmonių netarnavusių Lietuvos kariuomenė. Todėl, kad Lietuvos kariuomenė šiuo metu per metus gali paimti tik tai, jeigu neklystų, tarp 3-4 tūkstančių žmonių. Taip. Ir, aišku, planų daugiau ir taip toliau panašiai. Bet jeigu paimti visus tuos prabėgusius metus, tai aš manau, kad Lietuvoje netarnauja ne tik Landsbergiai, bet ir labai daug visokių kitų šeimų, kur yra vyrų ne 4, ne 5, o tikrai daugiau netarnavusių. Tai čia, o dabar dėl pasiūlymo Lietuvos kariuomeniai karius siųsti į Ukrainą. Visų pirma, tai nėra pačio Vytauto. Sakykime, nu, tas pasiūlymas, tai šitą dalyką ir aš galiu kažką pasiūlyti, bet pažiūrėkim realiai, kaip tai viskas vyksta. Visų pirma, yra NATO, kaip čia pasakyti, doktrina ta, kad NATO nėra puolamasis blokas, jis yra gynybinis blokas. Ir tai turi būti, vėlgi, aišku, aš suprantu, kad žmonės turbūt galvoja, kad Lietuva gali padaryti sprendimą ir individualiai kaip valstybė dėl to reikalo, bet be Ukrainos prašymų ir kvietimo Lietuva negali. Ne viena šalis NATO negali siųsti savo karių tenai. Taip. Nors ir labai norėtų. Tai reiškia, Vladimiras Zelenskis, kuris yra vyriausias ginkluotojų pajėgų vadas, kaip ir mūsų prezidentas yra vyriausiasis ginkluotojų pajėgų vadas, Zelenskis turėtų kreiptis į mūsų prezidentą ir sakyti, žiūrėkit, ar jūs galėtumėt pasvarstyti tokią galimybę. Tai va, kaip kariškai visa tai turėtų atsitikti. Kol Zelenskis to neprašo, Lietuva ir visos kitos šalis nedarys nieko ir niekur nesiūs. Trumpai drūtai ir aiškiai. Laurynas, sveiki, ar tiesa, kad International Legion'e bujojo didžiulė korupcija? Visų pirma, turėčiau pradėti nuo to, kad tarptautinio arba užsieniečių legiono jau tokio kaip nebėra. Kai jisai buvo, taip, buvo tokie dalykai, bet man čia nieko keisto. Ir tikrai savo akimis matėm, reiškia, sandėlius, pilnus ginklų, įvairiausių. Ant kurių, perkeltinė prasme, tariant, sėdi majoras ir sako, nieko jūs negausit, ta prasme, nes arba užtenka ir to, ką turit. Kodėl tai buvo? Aš manau, kad tai tiesiog žmogiškasis faktorius, kai žmogus bando iš to pasipelnyti, iš karo. Bet čia labai didelė ir atskira tema, kodėl tai buvo, tai... Okay. Saulius, koks jūsų dabar pagrindinis darbas Ukrainoje? Kuo jis skiriasi nuo to, kurį pradėjote prieš metus? Mes dabar, sakyčiau, esam pereinamajame etape, tai kaip konsultantai patarėjai, nes paskutinius gal 2 mėnesius mūsų paslaugų kaip instruktorių ukrainiečiam nereikėjo dėl paprastos priežasties, nes jie nieko naujo negavo. Tai turi ginkluotės. Taip, žinių. Taip, jokios naujos ginkluotės negavo. Ir čia man truputį keista, ir aš ten domėjausi, bet atsakysiu vėliau į kitus klausimus. Okay. Tai pradėjom kaip instruktoriai, o dabar tiesiog nuvežam
tai, ką jie prašo, ir pliusas tas, kad mes galim padaryti labai greitai. Greičiau negu Kijevas. Sakykime, taip, mes iš Lietuvos galim greičiau pristatyti jiems reikalingus daiktus negu centrinė, sakykime, negu Ukrainos kariuomenės logistikos valdyba iš Kijevo. Tai tuo dabar ir užsiemam ir nuvažiavę domimės iš tikrųjų, kaip jiems sekasi ir kas man pačiam įdomu, iš tikrųjų, ko mes galėtumėm išmokti iš jų. Ir iš tikrųjų yra nuo labai smulkių dalykų, tokių kaip elementariai, kad rankinė granata, neužtenka, kad žiedas įkištas ir ūsai užlenkti, ta prasme neištiesinti, bet kad rankinės granatos rankinėlį turi būti apviniota lipnė juosta, kol nenaudojama. Nes vien tik tai tas žiedas neapsaugo. Mes turim Ukrainos šito karo metu atveju, kai žmonės lipdami į mašiną, tiesiog žiedas užsikabino, išsitraukė ir žmogus net nepajutė ir sprogo tiesiog mašinai. Tai toks paprastas dalykas. Taip, eikim toliau. Vytenis klausia, jūsų nuomonė, kas greičiau pasibaigs raketos Rusijos atsargose ar karas Ukrainoje? Ar rusai turi galimybių imtis kiliminio bombardavimo? Ačiū, čia porą kartų. Dabar nuo pradžios pradėsiu. Vis dėlto, mano žiniomis, Rusijoje raketų pramonė veikia. Jis veikia prastai, bet veikia. Jie gaminasi raketas. Kad jūrės, sakykime, kiekiai jau yra nebe tokie, kokie buvo karo pradžia, ir ne tik raketos, bet ir artilerijos pabūklai ir amunicija. Šiuo metu rusai labai taupo. Ir jeigu pažiūrėsim, vėlgi čia išėjo žinia, kada čia penktadienį buvo į Ukrainą paleista 70 ar kiek tai. 71 numušė. Taip, bet jeigu pažiūrėsim karo, sakykime, metų viduryje arba pradžioje savaitės vidurkį, tai jis yra gerokai mažesnis. Bena. Tai jie tiesiog nebeturi tiek raketų, kiek norėtų paleisti, galva taip reikėtų sakyti. Tai amunicijos atsargos pas juos baiginėjasi. Kas man labai patiko, kai sužinojau, kad karas tai yra pinigai, gal taip reikėtų pasakyti. Tai, kad Rusija pradeda pardavinėti savo aukso atsargas ir visiškai susitraukė naftos ir dujų eksportas ir Rusijos biudžetas neteko 46% vien tik per praeitus metus. O tai reiškia, kad jie nebeturi tiek pinigų finansuoti karui, kiek turėjo karo pradžia. Tai toks dalykas. Ir tai, kad jie meta į frontą ir arba susigražina iš buvusių draugiškų šalių jau T-62, tai rodo, kad jie, taip vadinamo, bent jau atitikmens 72 arba 80 savo šalyje negali pasigaminti tiek, kiek norėtų pasigaminti. Tai va taip va. Ir dabar dėl kiliminių bombardavimų, tai reikia suprasti, kad, kaip čia dabar pasakyti, kad tai visiškai kitas karo etapas. Ir čia būtų labai keista, jeigu jie pakeltų visus savo tos lokius ir blackjackus ir jos iš karto ir numuštų. Taip, visų pirma, jie būtų, aš tikrai manau, kad jie būtų numušti, nes jie yra lėti. Taip, aukštis visai kitas, bet jie yra lėti. Ir tai būtų dar vienas stimulas vakarų šalims duoti didesnio nuotolio ginklus. Gerai, taip. Nerijus, sveiki, Sigi, kaip galvojate, kiek žmonės sveikatos praranda žmonos turbūt, išleisdamos vyrus į karą? Žmonos, vaikai, tėvai, visi artimieji, galėtumėte plačiau šią temą? Ačiū. Kalbant su ukrainiečiais, yra tokių atvejų, kur žmogų iš kaimo, sakykim taip, išleidinėja visas kaimas. Reiškia, tėvai parduoda savo mašiną, jeigu tai yra jaunuolis, arba netgi yra tokių atvejų, kad tėvas sako, tu sėdėk, aš eisiu kariauti, tu kurk šeimą, nes reikalinga galva, gal taip sakykim. Ir labai daug tokių atvejų yra, kai tėvai eina kariauti už pašauktus, reiškia, vaikus. O žmonoms be abejo, kad sunku, nes vėlgi
tas galbūt vienas, ne tik tai tas moralinis, kad, tu liek, kad moteris lieka viena su vaiku ir visas ta būtis nukrenta yeah. ant jos vienos. Ir tas žinučių laukimas, ten paskambins, nepaskambins, o jeigu nepaskambino, gal kas nors atsitiko. Bet ir, ir kaip čia pasakyti, susvetimėjimas gal. Šiaip tai aš manau, kad nu, visi puikiai suprantam, kad tie vyrai, kurie išėjo tenai, jie jau negrįžt tokie, kokie buvo. Taip. Ir čia labai didelė tema po karo. Ir aš nenustepsiu, aišku, bus bandoma tokius dalykus paslėpti, bet kai visi, sakykim taip, dabar Ukrainos kariuomenė yra didesnė negu reikalinga taikos metu, kaip ir pas mus, teisingai. Ir šitie žmonės, kai grįš, jiems bus pasakyta ačiū, kariaut nebereikia, grįžkit toliau dirbti, nu, kas buvo, taksistais, ten staliais, autobusų vairuotais, mokytais, visą kitą. Ir nenustepsiu, kad grįžęs Miša sužinos, kad ten jo kaimynas Olegas ne tik tai, kad nekarto nekariavo, kas jau, supranti, nu, taip, bet ir statė rūgus. Bet ir dar kartas nuo kartų žiaidavo pas jį į kiemą, nes babytė ten matė ir pasakė. Tai va, ir bus labai daug įdomių tokių reikalų. Labai bus daug scenarijų filmams ir knygų. Taip. Mindaugas, kaip sekasi ukrainiečiams su rezervo ruošimu ir nepritrūks jau ukrainiečiams dėl rusų spaudimo Bachmute ir kituose rajonuose? Parengiamų karių dabar papildymui į frontą yra, sakykime, parengiama daugiau negu jų žūsta. 24-osios brigados tempais, pasakysiu, tai per dieną 20-30 sužeistų. Ta prasme, jeigu mes žiūrėtumėm ir žuvus, ir žuvusiai, ir sužeistėjai per dieną, 20-30. Bet tai yra normalus kiekis, kaip pasakyti normalus, nu, keista gal apie tai kalbėti, bet tai yra visiškai nedaug žinant mūšiant temą, gal taip reikėtų sakyti. Ir, ir, o parengama yra daugiau. Gerumas tas, kad nauji, nėra formuojami iš naujai apmokytų karių atskiri padaliniai, bet žmonės yra proporcingai paskirstami į tuos... Kas yra turbūt teisingiausia, ne? Taip, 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 taip. Ir, kaip sakant, ten jau tie, kurie jau pabuvę 2-3 mėnesius, patarė. Kaip ką daryti, kaip greičiau adaptuotis, kaip ekipuotę susitvarkyti ir visa kita. Arba, kaip sako mūsų vienas žmogus, kuris vienas iš seniausiai su mumis dirbančių, tai Arūnas, sako, kai Romaną mes vežim namo, mes vieną ukrainiečių, ne vieną, keletą, bet būtent Romaną, kai vežim, jį išleido atostogų, penkiom ar dešimt dienom, ir mes jį vežėm namo. Tai sako, kai aš jį mačiau prieš 2 mėnesius, tai buvo jaunas vaikas, o dabar, sako, jau senas dėdas. Taip karas keičia žmonės. Ir tai ne. Taip, klausia Lukas, jūs nuomonė, ar teks Amerikai pačiai įsikišti karą Ukrainoje? Dėkui. Klausimas, sakykim, toks labai platus, tai jeigu atsakinėti plačiai, tai Jungtinės Amerikos valstybės jau, valstijos jau įsitraukusios į šitą karą. Kodėl jūs sakytų valstybės? Okay. Taip, jau įsitraukusios į šitą karą, jeigu klausimas, ar reikės įsitraukti fiziškai siunčiant reguliariuosius padalinius, tai aš atsakysiu, kaip atsakiau ir apie Lietuvos kariuomenės įsitraukimą, tokia atveju prezidentas Zelenskis turėtų oficialiai kreiptis su prašymu įvesti padalinius į Ukrainos teritoriją vienokią arba kitokią formą. Tai nereiškia, kad kaip šturmo padalinius, jis gali prašyti, niekas jam nedraudžia prašyti kaip konsultantų, ar ten instruktorių, ar netgi tų pačių kaip taikdarių. Tai čia... Top toliuma dabar klausimas, o girdėti ką nors apie tuos, kurie kovoja po vėliavą baltą, mėlyną, baltą? Čia laisvoji Rusija? Jo.
Aš girdėjau, kad jie vis dar kovoja, bet kažką smulkiau negaliu pasakyti apie jūs. Labai saugojo. Bet kad jie vis dar kariauja Ukrainos. Jos Arestovičius kažkada sakė, kad jos labai saugojo dėl suprantamų priežasčių, nes tokie, jeigu pagaus rusai, tai ten bus. Nu, taip. Gerai, klausia Lukas, labą dieną, praeitoje laidoje minėjote, kad Bachmut miesto niekaip nepavyks užimti, tačiau dabar panašėja, kad visgi užims. Kaip manote, kokias priežasys tai lėmė? Užvertimas mėsa čia vaidina lemiamą vaidmenį. Mes ką, kaip ir palėtėm tą klausimą, bet... Tai aš pasikartos arba pasipildys, kad faktiškai jokių ženklų, kad Rusija su savo dabar turimais pajėgumais jį galėtų užimti... Ukrainiečiai nesugebėtų išlaikyti tokių ženklų nėra, bet jeigu karinė prasme tai būtų gudrus taktinis veiksnys atsitraukti ir įtraukti Rusijos padalinius į vadinamą naikinimo zoną ir ten juos suėsti, tai o turint omenyje jų vadovavimą. Laikinai jis gali būti atiduotas, gal taip sakyti. O kaip yra su gynybinėm linijom už Bachmuto, jeigu jis atiduotas? Ten, kiek aš žinau, yra pristatyti ir pasiruošta. No. Ten yra labai geras kliučių ruožas. Maždaug kas 500 metrų, aišku, aš nematavau ten nei su lazeriniu tolimačiu, nei ką, bet aš iš akės tik tai sakau. Su ekskavatoriais iškastos trančėjus, į kurias atvyksta kariai, įvairiausių tipų, artileristai, prieš tankininkai, visa kita, ir jis įsiruošia savo pozicijas. Ir tai pasidaro keletą linijų, arba, sakykime, tas ruožas, arba gynybos gylį. Pasidaro. Įskaitant vadinamos naikinimo rajonus, arba angliškai tai vadinasi killing area. Man teko būti vienoje tokia pozicija, kuri yra toks, kaip pasakyti, nuokalnė, arba, sakykime taip, kelias eina tiesiai, ir paskui kaip rašo, kad nuokalnė ten 6% ir kiek. Taip. Praktiškai, jeigu bet kokia technika į tą kalvą važiuotų ar keliu, ar šlaitu bandytų užvažiuoti, nors šlaitu ten neįmanoma užvažiuoti, dėl to pačio ukrainietiško juodžiame, kur arba juodžiamis, arba molis, ten katastrofa. Ir gaunasi, kad, sakykime, technika išlystų taip, kad dar nemato kas priekį. Ir jau pastatytos rapyros. Ta prasme, prieš tankinius patrankus. Nu, tiesiog šaudimu, kur kalą. Čia žargonas ar čia pavadinimas patrankus? Pavadinimas. Okay. Aš dabar neatsimenu, kiek ten milimetrų 80, man atrodo, ar šimtinės. Bet tiesiog nedidelė... Tiesiog šarvamušį tiesiog. Taip, nedidelė patranka, kuri suluptų. Ir gaunasi, kad šitos pozicijos turi pridengti priekinės. Priekinės atsitraukia, šitie lupa. O tie jau dengia tuos, kur... Ir visa tai pritaikyta taip prie reliefo, kuris yra naudingas gynėjui. Arba, sakykime, taip, ukrainiečiai yra pasirinkę vietą kariauti. Jie renkasi vietą, kur kariauti, ne rusai. Čia labai gerai. Taip. Ir jie puikiai žino. Ten viskas labai gerai matosi. Kur praeis tik tai pėstininkai, jokia šarvota technika nepraeis. Ir pagal tai ruošiamos pozicijos. Ten statomas sunkusis kulkosvaidis, nes čia jis pėstininkai. Čia statomas patrankos ir prieš tankiniai pabūklai, nes čia jis šarvota technika. Ir viskas. Tai dėl ko aš ir sakau, labai tas pas ukrainiečius pozityvas, tas pavojingas pozityvas. Sako, tegul eina, su jau sulupsim visus. Kita vertus, vis dėlto reikia prisiminti, kad visa Ukraina, visi ruožai, teisingai, turėjo metus laiko, kad įsirengti. Įvairiausias gynybinės pozicijos, tai skaitant prie... Tai tas rusų noras paimt bet kokią kainą, tą patį Bachmutą, taigi čia byloja apie beprotybę kažkokią. Norą įtikti vadovybėje greičiausia. Kaip ir kalbėjom prieš tai ir vėlgi, nuo rugsėjo, aš dabar neatsimenu, Bachmutą jie bando nuo rugsėjo mėnesio, jeigu neklystu. Labai ilgai jie tam jau. Taip. Ir niekaip. Tai... Jeigu būtų galėję, tai jau būtų paėmę. Tai pagrįžkim prie to, kai Kijevą norėjo paimti per 3 dienas. Nu, dėvėtų man, Bachmutą nesugebėjo paimti pusę metų. Mrs. Me rašo. Klausimas, kas motyvuoja lietuvius ir jūs patį kariauti Ukrainoje, padėti jiems net labai stipriai rizikuojant savo gyvybėmis. Suprantu, kad vienas iš motyvų yra bendras priešas, bet gal yra ir kitų priežasčių. Būtų labai įdomu išgirsti. Po skriptum ačiū už jūsų darbą ir iniciatyvas rinkti lėšas Ukrainos kariams. Gera žinoti, kad bent maža dalelė galiu prisidėti prie blogio naikinimo.
aš savęs gal pradėsiu taip iš paprastos žmogiškos pusės, nelabai save matau, kaip čia pasakyti, kažką dirbantį kitą, negu tai, ką darau dabar visame šitame kontekste. Taip. Gal tai nuskambės kvailai, bet tų mažyčių motyvų ir visokių paaiškinimų yra labai daug. Visų pirma, man įdomu. Mhm. Gal ne pirma, čia net ne pirmas punktas. Vienas iš labai didelių punktų, kad gaunasi tai, kai tu nuvažiuoji ir susipažįsti su tais kariais, atsiranda tampis ir galiu. Mhm. Čia tas pas kaip, kodėl tu sergi už Žalgirį teisingai, arba ten už kitą, ten už Neptūną. Tai žmogus pasirenka teisingai ir tai mes kažkuria prasme kaip ir sirgalė, ne, dabar jau tapom ukrainiečių. Ir kai tu matai, kad gali jiem kažko padėti, tai mes ir padedam. Tai va tas atvejis su tuo paimtų BMP. Mums paskambino, sako, mes naktį paimėm tą BMP, patys pramušėm jiem variklį ir išbėgo visas tepalas. Mhm. Pafrontė tepalo nusipirkti neįmanoma. Nei tepalo, nei aušinimo skysčio, nu, nes tai yra einami dalykai. Mhm. Sako, kuris esat? Sako, Dniprė. Tai 280 km nuo Bachmuto. Tai mes Dniprė vos sugebėjom rasti to tepalo. Ir buvo tokia mintis siūsti jį 100 litrų tepalo ir, jeigu gerai atsimenu, 25 litrai aušinimo skysčio. Mhm. Buvo mintis siūsti su Nova Počta. Bet vienas... Čia kur iris? Nova Počta, tai pas juos buvo kaip paštas, kaip ir pas mus paštas, mhm. Lietuvos paštas. Yeah. Bet atsirado komercinė, sakykime. Okay, kaip DPD kažkas tokio. Taip, okay. Jo, kaip pas mus būtų, jo, siuntų kompanija. Tai naujasis paštas pas juos vadinasi. Buvo mintis siūsti per naują paštą, bet vienas žmogus sako, žinokit, nu, tai yra deficitas. Aha. Suprantė, ir jūs išsiūsit ir... Ir neatsiūsit. Ir negaus. Aha. Tai ir mes savo akim supratom, kodėl. Tai... Dėlgi, galėjom sakyti, kad neturim pinigų, nerandam, nu, meluoti, taip. Kitaip tariam, mhm. neužsimti šito reikalo. Bet mes suprantam, kad kadangi mes padarysim tai šiandien ir dabar, mhm. tepalas bus užpiltas, aušinimo skystis bus užpiltas ir Ukrainos 10 karių komanda jau turės, tai yra kovinė mašina. Taip, kovinė mašina su... šarva ir galės kariaut jau rytoj, o ne po mėnesio. Mhm. Kita vertus, įsivaizduokim, kad nu, jie duoda užklausą centriniai, nu, sakykime, logistikos valdybai ir jiem pasako, čia dar bus klausimų apie tai, kodėl mes tai darom, jie gautų po mėnesio. Mhm. Tai jeigu per tą mėnesį jiem reikia keisti pozicijas iš vienos į kitą, į trečią ir ketvirtą ir tampytis tą nevažiuojančią BMP su savim, su kuo tampyti, nu, tai toks dalykas. Gerai, eikim toliau. Mhm. Rytis klausia, rusai kaupia didelį kiekį ginkluotės ir gyvosios jėgos naujam puolimui. Visi stebintis bijo net pagalvoti, jeigu naujame puolime Ukraina sukluptų ar net pralaimėtų. Nes kai matyti, užtruko ginkluotės tikimas Ukrainai ir atsirado kovoje tarpas nenaudingas Ukrainai. Klausimas toks, ar jaučiasi, kad vakarai jau yra pasiruošę, bet kokia kaina neleisti Ukrainai pralaimėti ir atėjus dienai X net pasiūsti kažkurio šalies kariuomenę, juk per daug nueita tiek iš rusų pusės, tiek iš vakarų. Klausimas kelių dalių, tai atsakysiu tai, kad vakarai ir Europos Sąjunga kaip ir įsipareigoja. Čia yra tas, sraigtasparnių pilotai galėtų čia geriau pamatyti, yra vadinamas negrįžimo linija. Kai tu per žemai esi. Jo, kai tu, pavyzdžiui, tu turi kuro baką 400 litrų, čia aš grubiai papasakysiu. Tai čia kitas dalykas. Okay. Ir tu skrendi virš jūros. Mhm. Ir yra tokia vieta, kur kai tu, kai tavo, sakykime, prietaisai parodo, kad va, čia yra pusę bako tu išnaudoji. Point of no return. Taip, mm-hmm. taip. Ir tu dar gali persigalvoti, apsisukti ir grįžti atgal. Yeah. Ir pasieksi krantą. Bet jeigu tu praskrisi dar 20 km, mm-hmm. ir kas nors atsitiks tavo skrendant toliau, tu jau... Tai čia va tas, arba kariškai dar vadinamas sprendimo
taškas, žinai, mm-hmm. kai okay. tu priėmi sprendimą, kur atgal kelio nebėra. Tai mm-hmm. arba tu varai iki galo, arba nu, kitaip tariant, mes pasiekėm tą ribą, kai mes negalim apsisukti. Nes Rusija, aišku, visiems dabar nusispjaut, ką jinai galvoja, visa kita, bet iš tikrųjų, jeigu leisim dabar Rusijai užimti Ukrainą, tai bus išeikvota resursų, neleistinai per daug. Ne, tiesiog neturėsim paaiškinimo patį savo, kodėl mes tai leidom. Neūkiška. Taip. Ir realiai Ukraina laimė tik dėl dviejų faktorių. Tai yra dėl pačių ukrainiečių noro laimėti ir nusiteikimo laimėti ir dėl vakarų pagalbos. Jeigu nebūtų vakarų pagalbos, Ukraina jau būtų užimta. Tai va taip, tai tiesiog vakarų šalis arba tiesiog NATO gynybos blokas ir Europos Sąjunga, arba sakykime tos 50 šalių ar kiek ten, kurios palaiko Ukrainą visame tame, apsisprendė, kad nenori leisti Ukrainai būtų žimtai. Okay. Taip, klausė Martynas, porą klausimų, pirmas. Kaip ten yra su tais minosvaidžiais? Ar iš tikrųjų trūksta jiems amunicijos? Anušauskas sako, cituoju, mažiau klausykit gandų, ukrainiečiai puikiai naudoja minosvaidžius ir tikrai žino, kaip juos naudoti, citatas pabaiga. Aš matomai kažko nežinau, bet ten, kur prie Bachmuto dirba 24-osios brigados padaliniai, tai jie turi ir puikiai veikiančius minosvaidžius ir amuniciją. Tai... Supratau, antras klausimas, nes matai, Audrius čia praėjusio laidoje akcentavo tą ar užpraėjusio laidoje, kad tai yra deficitinis dalykas ir kad čia tai, ko labiausia dabar reikia. Kas panašu tiesa? Tarsi puola pėsininkai, jos reikia naikinti minosvaidžiais. Tai taip, bet taip ir daro. Gerai girdėti iš tavęs, kad tam tos problemos kaip ir nėra. Antras klausimas, Martino, kur dabar naudingiausia remiantiems piliečiams skirti paramą? Suprantu, kad akcija radarom svarbi ir reikalinga dideliam pirkiniui, tačiau pasaruoju metu mažieji paramos vežėjai skundžiasi, kad labai sumažėjai surėmimų jiems. Taip pat apima niurus jausmas, kad šie dideli paramos pirkimai išnyks, kaip būtėse, kaip dingo bairaktarai ir submersive dronai. Ir liks tik ordinai tiems, kurie tą paramą rinko. Nu, Martynai, čia jau tokia truputį spekuliacija, sakyčiau. Čia kaip galiu paslysti ir netyčia pavaryti ant tapino ir Blue Yellow atsakinėdamas į šitą klausimą. Nu, tai va. Nu, tai pasistengtų nepadaryti. Kad nu, tai aš pasakysiu, kaip aš matau visą tą radarom ir visas kitas vadinamas mažas organizacijas. Taip. Tai kiek aš suprantu, ir kiek aš žinau, tai gal reikėtų pradėti nuo to, kad taip, va tokios akcijos kaip Bairaktaro rinkimas, visa kita jautėsi, kad žmonės mažiau pervedinė pinigų tokiai mažai organizacijai kaip mums, kaip mes. Taip. Arba tam LDK palikonės, pavyzdžiui. Tai va, nes yra tokie gigantai, kurie ir buvo apdovanoti, teisingai. Tai Vilniuje, tai Blue Yellow, Tapino, Laisvės TV. Ir K1. Ir Jekilaičio, kaip vadinasi? Kažkaip vadinasi, jo. Visi puikiai žino, tai sušildykim Lietuvą. Kartu iki pergalės? Ne. Gal ne. Nu, Jekilaičio, okay. Taip, visi puikiai žino, apie ką aš ne. Tai yra 4 gigantai, kurie ir buvo įvardinti kažkurie laidudoje, ten 22 milijonai, ten 10 milijonų, 6 milijonai, 3 milijonai ir visa kita. Ir labai natūralu, kaip žmogus klausia, kad jeigu žmogus perveda 100 ar 10 eurų, nesvarbu kiek, sakykime, į vieną ar kitą projektą, tai jis nepervedinė mum. Taip. Jeigu teisingai suprantu, šios 4 didžiausios organizacijos, jos nerenka daiktų. Tai pavyzdžiui, arba bent jau negirdėjau, kad maždaug, va, čia Tapinas, kad sakytų, va, čia dabar renkam miegmaišius, arba apkasų žvakes, arba dronus. Arba tiek, kiek aš matau. Jie užsiema lėšų rinkimu ir paskui patys pagal užsakymus arba poreikius, sprendžia, ką pirkti. Mūsų atvejis yra kitoks.
Žmonės mum neša ir daiktais. Tai įvairiausiais. Mes esame žmonių gavę dovanų, kad nuvežti ukrainiečiam dronų. Tos pačios apkasų žvakės. Medicina. Praeitų reisų vežėm labai brangią mediciną, tai sintetinį kraują, nu, aš taip, bet, nu, ten yra tas medicinis pavadinimas, kur vienas 500, reiškia, pusės litro buteliukas to skysčio kainuoja 188 ar kažkas tokio, 200 eurų, sakykime taip. Tai vien tokių mes, o kaip sakė karo medikai, to buteliuko turėjimas arba neturėjimas nusprendžia, šitas žmogus gyvens ar negyvens. Mhm. Jeigu yra, reiškia, jis gyvens. Jeigu nėra, nu, sorry. Mhm. Tokia situacija. Tai va tokie dalykai. Dabar, jeigu kalbant apie šitos radarus, šita akcija yra gerai. Aš puikiai suprantu, kad 1 milijonas yra vienas šoradas. Šoradas, nu, tai trumpo nuotolio radaras nuo 5 iki 10 km, kuris apsaugos kokį tai miestą. Nuo arba sakykime, pamatys tuos bepiločius ir visą kitą, ir prieš lėktuvinį gynybai padės numušti. Tai yra labai svarbu. Tai yra labai svarbu dėl infrastruktūros, dėl pačių gyventojų saugumo ir taip toliau panašiai. Bet tam ukrainiečių kariui, kuris sėdi krūmuose arba pastato antram aukšte arba kažkokiose grįvėjusiuose Bachmute su granatsvaidžiu ir laukia, kol privažiuos rusų tankas tinkamu atstumu, arba kulkosvininkui, kuris laukia, kol rusai ateis va iki ten, kuris jau juos gali sulupt, tai nieko neduoda. Ir tos akcijos, kaip šiaip tai aš niekada neverkiau, kad tokie projektai atima iš mūsų pinigus. Aš tik tai galiu pasakyti, kad mes neturėdami pinigų nuvežti tuos daiktus, nes elementarioji matematika. 4 automobiliai važiuojantis 5000 km, taip? Jeigu skaičiuojam vidutinės kuro sąnaudas 10 litrų 100 km, mes pirmin atgal su 4 automobiliais ir su 10 žmonių, kuriem reikia kažkur nakvoti, kažką valgyti, pirmin atgal susidaro 5000 eurų. Jeigu mes neturim 5000 eurų, kad visą tai ukrainiečiams nuvežti į tą vadinamą Bachmutą, kaip ir 30 purų batų, kas yra. Bet kas pasakytų, nu, kur 30 purų batų, suprantate, kur radaras. Tai nei tas nėra svarbesni. Viskas ir svarbu. Tas ir tas yra reikalinga, ir tas yra svarbu. Tik tai atsakysiu į klausimą šitaip. Jeigu mes turim daiktus, bet neturim pinigų, už ką juos nuvežti, tai mes šį mėnesį nenuvažiuosim, kaip pavyzdys. Mes nuvažiuosim tik tada, kai mes turėsim pinigų kurui. Toks paprastas atsakymas. Ir reiškia, ukrainiečiai šį mėnesį nieko negaus. Taip, Martynas klausia, antras klausimas. Kur dabar naudingiausia remiantiems piliečiams skirti paramą? Ai, mes už šitą ką tik atsakėm. Taip, visur. Taip, Raimondas. Sveiki, filmukose matome, kaip kariai murgdosi purve pelkėse ar šalo šaldyje. Matome jų ginklus, kurie purvini moliniai ir apšalę. Tad amžinas klausimas. Kuris ginklas tokiose situacijose geresnis? AR-15 ar kalašas? Privalumai, trūkumai. Ačiū už jūsų pagalbą Ukrainai. Purvinas ginklas arba ginklo sukišimas į molį, tai yra kario asmeninės disciplinos arba įgūdžių stoka. Pradėkim nuo to. Taip, tu gali puikiai tėkštis į molį, į purvą, visą sušlapti, bet ginklas gali likti švarus ir puikiai veikintis. Tai pradėsiu nuo to, dėl purvinų ginklų. Tai šito neturėtų būti ir visa kita. Dabar Kalašnikovo versus ar 15. Serijos ginklų. Šitas klausimas yra jau, nežinau, begalinis. Aš pasakysiu tik labai paprastai, kad Kalašnikovas taip, jisai atsparesnis purvui ir visa kita ir taip toliau panašiai, bet ar serijos ginklai yra jie taiklesni. O taip. Okay. Taip. Tas on to. Tam tikrų prasme. Ja. Vitanis klausia. Sveiki, ar pastebėta, kad rusai fronto zonoje naudotų taktinį SIOPS, garsakalbio operacijas, kreditas?
skrajutės ne, bet kad šūkoja per, nu, pavadinsiu, kaip tie vadinasi, matugalnikai. Siūlydami pasiduoti, bet tą dalyką daro abi dvi pusės. Ir tas psaipsas yra ne tik tai per matugalnikus reikiant, kad pasiduokit, bet yra įvairiausių patyčių būdų. Tai vadinimo, bandymo, sakykime, išprovokuoti ugnį, arba kaip ukrainiečiai sako, nu, kiekvienas karys tai pasakytų, priversti priešą supykti ir bereikalingai ekvoti amuniciją. Sakykime, tiesiog šaudyti tą pusę ir visą kitą. Tai taip, vienokių ar kitokių psaips formų yra. Kas geresnė? Spėjo ukrainiečiai. Ukrainiečiai. Jie visą kažkaip jie stebina šitam kare savo gerų humoro jausmų. Tiesiog kaip keista tikrai. Taip, Paulius, sveiki. Sigito visada įdomu klausytis, bet norėčiau paklausti Algio ir A. Čia siūlo Paulius pakalbinti vieną tada tokį Gudziauską. Atsižvelgsim, Pauliu, žiūrėsim, kaip čia bus. Artūras, ar gyvas mūsų Vanagas? Taip. Šiandien tarp 12. Aš manau, mes turim dar įvesti, kas nežino. Vanagas tai yra už 17 tūkstančių už Lietuvos žmonių saukotos pinigus nupirktas dronas, stiprus dronas, Matrix 30T. Kas jis nekovinis, žvalgybinis? Žvalgybinis. Jisai galėtų mėtyt tas bombytės, bet to nereikia, nes jam dirba visas artilerijos batalionas su kirviais. Kirviais vadinami 3-7, tai ukrainiečiai juos vadina kirviais. Tai ir pats batalionas sužinojęs, kad 24 brigada turi tokį droną, kuris dirba ir dieną, ir naktį, pasiprašė, kad koreguotų į ugnį. Tai jis gyvas ir puikiai dirba. Gal žinot. Arūnas, ar turite informacijos apie laivus savižudžius, kurių prašė Ukraina? Ar jie panaudoti, planuojami naudoti ir panašiai? Dabar, jeigu teisingai supratu, buvo taip pat didelė akcija surinkti jūriniams dronams. Taip. Žinau, kad tokia vyko, bet, kaip suprantu, šita akcija turėjo tapti Ukrainos didžiosios akcijos surinkti 200. 200 jūrinių dronų. Okay. 200 jūrinių dronų, kurie bus panaudoti Krymo išvadavimo metu Rusijos laivyno sunaikinimui. Bet tas dar neprasidėjo, tai... Reiškia, jie guli kažkur Bardačiovas. Laukia, laukia. Jie laukia savo dienos. Jie laukia savo spiečiaus dienabus. Taip. Lukas klausia, ką jūsų manimu vakarai galėtų duoti ar padaryti realistiškai F-35 gražiai skamba, arba NATO tiesioginis įsitraukimas, bet nelabai realu, kad šitas karas greičiau pasibaigtų? Atakams daugiau tankų, ko trūksta? Aš pasakysiu taip. Kai mes dar buvome Ukrainoje, buvo prasidėjusi, ne, dar nebuvo tos kalbos apie tankus. Būdami tenai mes su tankistais, su ukrainiečių kalbėjom ir sakau, vat, nu, gautumėt NATO tankus ir čia būtų gerai ar blogai. Tai pradėkim nuo to, kad prie Bachmuto esantis ukrainiečių tankai, arba mūsų brigados tankai, kurių yra daug, tie, kurie kariauja nuo karo pradžios, jau yra baisiai blogos būklės. Kaip sakyti, neužtenka turėti tankai, reikia sugebėti prižiūrėti. Arba netgi jeigu pačią geriausią karinę techniką, arba patį naujausią ginklą, bet kokį, duotumėm, sakykim, asilui, nu, turėjom minį žmogų, nu, kuris... Asilui žiūri mane, okei. Okay. Ne. Okay. Aš turėjom minį, kad žmogui, kuris, nu, nesugeba to naudotis arba išnaudoti, tai jis tiesiog jį sugadins. Tankai, kuriuos ukrainiečiai, arba bet kokią techniką, kurią ukrainiečiai perėmė iš rusų, tokia ir yra. Jinai yra ant tiek nustekenta ir neprižiūrėta, arba kai kuri netgi dėl to ir buvo paimta, nes sugedė dėl elementarios nepriežiūros arba nesugebėjimo, kaip čia pasakyti, pašalinti elementaraus gedimo. Rodo, kokie yra jų ekipažai, sakykime,
prastai parengti arba prasti įgūdžiai. Gal nedaug, čia nenoriu giliai veltis į technines detalės, bet pasakysiu taip, kad T-72 tanko variklio darbo resursas yra 300 motovalandų. Tai yra baisiai mažai. Taip. Paprastas šiuolaikinis traktorius, jis turi 1000 su viršum ir taip toliau panašiai, arba paimkim tą patį Leopardą, jis turi 1300, jeigu neklystu, 4 kartus didesnį variklio resursą. Taip. Todėl, kad rusiški tankai arba varikliai, sakykim, taip, rusiškų tankų varikliai, jie prasti todėl, kad buvo paskaičiuota, kad tankas tiesiog mūšė neišgyvens ilgiau, negu užkals tą variklį. Tiesiog jis bus sunaikintas, tai nėra jokio reikalo daug investuoti į kokybę. Taip. Tai viskas yra kaip kirviu tašyta. Ir tas ukrainiečių tankas, svarbu, ir rusų tankas, kuris nuo karo pradžios jau metai laiko nebuvo pamuštas, tai kai ukrainiečiai sako, mes daugiau remontuojam negu šaudom. Nes jie tiesiog jau pradeda birėti, gesti patys iš savęs. Štai kodėl jiem reikalingi vakarietiški tankai, nes jie greitai nu, liks tiesiog be nieko. Ir dabar tai viena iš priežasčių, ta prasme, kovinės technikos, prasta techninė būklė, todėl ir nevyksta puolimai. Nes tu negali daryti puolimo, jeigu tu negali savo vadui duoti garantijos, teisingai, kad tu su tanku nuvažiuosi 500 metrų. Tai viena iš priežasčių, kodėl ne viena pusė nepuola, nes, nu, tiesiog... Okay. Taip. Laukiam tankų tada. Taip, Justinas, sveiki. Kokia situacija su karo lauko ligoninėmis ir viskas, kas susiję su medicina? Viską nepapasakysiu, nes tiesiog mes to laiko neturim. Gal keletą tokių įdomių momentų, iš kurio galbūt kas Lietuvos kariuomenėje dirba, irgi pagalvos apie šitą situaciją, kuri iš dalies yra keista, bet iš dalies ir suprantama. 24-osios brigados karo medicinos kuopa, kurie užtikrina vadinamą auksinę valandą. Kas yra? Auksinė valanda, ta valanda, per kurią karys sužeistas, privalo pasiekti, gauti kvalifikuotą medicinę pagalbą. Ne tą vadinamą pirminę, reiškia turniketų uždėjimas, bet jau kur papuola į pas jau paramedikus, daktarus ir taip toliau, kurie gali jau turi rimtesnės priemonės. Taip. Aukštesnis medicinis lygis. Tai situacija yra tokia, kad jie neturi ne vienos šarvuotos mašinos. Ir jie turi važiuoti ten, kur kariauja kareiviai su BMP, su tankais ir visa kita. Vienas iš prašymų medikų buvo, ne iš prašymų, bet situacija tokia, kad jie rado arba Lenkų, sakykime, panašių organizaciją, prižadėjo jiems nupirkti keletą visureigių medicininių ir paruošti medevakuaciją. Nežiūrinti tai, kad patys medikai turi transporto pakankamai duoto iš Ukrainos kariuomenės, bet jie negali savo iniciatyvą Ukrainos kariuomenės duotos technikos modifikuoti. Kaip pavyzdys, prisukti papildomų šarvinių plokščių. Tai yra draudžiama. Kodėl? Kažkai konvencijos? Tai yra Lietuvoje ir Lietuvos kariuomenė draudžiama. Tarsi, medivakas negali būti kovinė mašina? Ne. Reikalas tame, kad jie galėtų prisukti papildomą šarvinės plokštės, kad apsaugotų savo ekipažą ir tą patį sužeistą jį nuo skeveldrų, nuo paprastų skeveldrų, ne nuo tiesioginių pataikymų, nuo skeveldrų ir nuo lengvųjų ginklų. Ir kodėl negalima to daryti? Todėl, kad ir Lietuvos kariuomenė, ir visose kariuomenėse manoma taip, kad jeigu bus leidžiama kariams modifikuoti, sakykime, kariuomenės techniką, labai daug transporto, modifikuojant, bus sugadinta. Dėl nekvalifikuoti, nu, kaip pasakyti. Čia technologinis tiesiog, kaip čia tas... Ir... Nu, gerai. Taip, todėl tiek kariniai, tiek padaliniai, pavyzdžiui, žvalgybos būrys. Protokolas, va, okay. Taip.
žvalgybos būrys, minos vaidininkai ir visi kiti. Štai kam reikalingi va tie visureigiai, kuriuos duodam arba atvežame. Su jais jie gali daryti, ką nori. Jie gali modifikuoti. 117? Ir... Kaip? 117 mūsų? Ne, 113, atsiprašau. Ne, tai aš ne, apie M113 tai iš jūsų atskirti. Okay. Ta prasme, jie negali kariuomenį, sakykime, technikus, kuris stovi kariuomenės balansį, jie negali modifikuoti. Uh-huh. Bet, kurią duoda, nu, vadinami, volontiorai arba savanoriai, jie su tą techniką gali daryti, ką nori. Prisukti papildomas šarvinės plokštės, ką jie ir daro. Todėl jie prašo pikapo. Prie pikapo, kaip yra, kai mes pripratę prie to kablio, vadinamo, kabinti prie kabelį, jie kabina minosvaidį, į pikapą susikrauna dėžę su minosvaidžiu minom ir varo. Ir tai yra gerai, nes tie lengvėjai visur, jie yra tylus. Jie yra tylus, greiti, nematomi ir visa kita. O paimkim tokį BMP, nu, arba kaip jie sako, nu tai ką, sėsim dabar į kariuomenės zilą, kurį turim, nu tabelinis vadinamas. Nu, tai už 10 km naktį girdis, kad atvažiuoji. Tu gali nematyti, bet tu girdi. Ir viskas, jau nekalbant apie vadinamą šiluminį parašą, jeigu su termiku žiūri. Tai taip. Okay. Taip, tada iki man tas klausės. Sveiki, ar savo darbę susidurite su kitais vakariečiais, ekskariškiais dirbančiais Ukrainoje? Jeigu taip, tai kokių specialybių tai profesionalai? Jei ne, ar nemanote, kad tokie žmonės iš vakarų, pavyzdžiui, žvalgybininkai, planuotojai artileristai ir panašiai, duotų labai gerą efektą padedant ukrainiečiams įsisavinti vakarų siunčiamą techniką ir efektyviau ją panaudoti mūšio lauke? Tai jų yra iš įvairiausių šalių ir visa kita, nes, kaip sakiau, kad užsieniečių legiono neliko, dalis žmonių, aišku, jie nutraukė savo veiklą Ukrainą, bet dalis legionierių, jie liko tarnauti padaliniuose kaip instruktoriai, kaip patarėjai, padėjėjai, tie patys paramedikai ir instruktoriai šaudimo ir padeda ir toliau treniruoti tuos atvykstančius karius. Tai veiksmas vyksta. Puikiai. Pilnai įvairių specialybių. Puikiai. Augustinas klausė. Ar teisus mūsų kariuomenės vado siūlymas, čia jis taip rašo, ar turbūt teisingas, jeigu sakyt, mūsų kariuomenės vado siūlymas, ukrainiečius verčiau skubiai ir gausiai apginkluoti jiems pažįstamą sovietinę techniką? Visiškai ne. Nes sovietinė technika tai yra kažkokia tai atgyvena. Bet ten turime omenyje, kad ukrainiečiai pažįsta, tai... Ne. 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 Tie, kurie pažinojo, tai pusė tų žmonių jau nebėra. Supratau. Kita vertus, vakarietiški ginklai yra daug efektyvesni, nes, pavyzdžiui, kalbant apie tuos pačius kirvius, ukrainiečiai gavę tą tikslę amuniciją, aš dabar tiek skaičių pavadinimų galvoja, kad nepasakysiu kaip, programuojama, kur jinai tiesiog skyla į dvi kasetes ir pati susiranda savo tanką. Čia apie Excalibur'o kalbėjo? Taip. Okay. Nu, bet jis turi savo tą pavadinimą, ten visą ten AX. Tai va. Ir viskas. Tai vienas šūvis ir vienas tankas. Arba ten kitas taikinys. Rusai dabar, jeigu aš nenoriu primeluoti, čia žmonės tuos skaičiukus susiras, bet artilerijos standartinės amunicijos išeina baisuliniai kiekiai. Jeigu neklystu apie fronto palaikymo 10 km, reikia apie 10 tūkstančių vienetų sviedinių arba turėti 1000 vienetų vienam kvadratiniam kilometrui. Tai įsivaizduokim, kiek tam reikia sunkvežimio, kiek tam reikia karių pakrauti, iškrauti, perkrauti, užtaisyti. Ir vėl nežino, ar tu pataikysi, supranti, iš to. Tai va taip, juolab, kad ukrainiečiai ir nu, jie per tiek laiko jau ten taip prisitiningavę savo pozicijas, kad ir pirtis įsirengia ir poilsio kambarius ir visa kita, ir juokiasi iš tų artilerinių apšaudimų. Turiu minį jau tose, kur jau seniai tenai. Tai va taip, tai... Gerai. Pakankamai išsamei. Taip, dabar Sibinga klausia. Kokia fronte esančių kareivių psichologinė būsena? Kaip ir kalbėjom apie tai, bet... Aš uždaviau klausimą tokį, ko labiausiai reikia pačiam paprasčiausiai kariui.
tiesiog eiliniam kariui, kulkosvininkui, granatsvininkui. Tai atsakymas buvo, reiškia, toks. Buvo du atsakymai. Vienas, sako, moterų ir prisigert. Sako, o jeigu rimtai, tai sako, visi nori grįžti bent trumpam namo. Su tuo grįžimu namo, pagal galiojančias taisyklės, dabar tenai, padaliniams leista išleisti nuo 5 iki 10%, 10% tai yra maksimum, karių pasirūkot. Bet tai yra labai mažai. Tai jeigu mes paskaičiuosim, kad, nu, sakykim, imkim, paimtumėm standartinę, o tokią, paprastą karių kuopą, pavadinkim, kur yra 100 žmonių, tai 10% tai yra 10 žmonių iš vienos kuopos. Tai, kad prasirotuotų visą 100, mums reikia 10 reisų. 10 reisų, o tai užtrunka, kiek užtruktų, nu, reikėtų paskaičiuoti. Tai faktiškai, arba teoriškai ukrainiečių karys kiekvienas kaip ir turi galimybę kartą per 3 mėnesius grįžti 5 dienom namo, bet taip neatsitinka dėl keletų priežasčių. Kaip visą laiką, kas daugiausiai veža, tam ir krauna, geriausi specialistai gauna naujus karius apmokyti. Ir maždaug būna taip, nu, palauk, mes tavį išleisim ne 5 dienom, o 10 dienų. Dabar apmokinsi va šitą šaiką, va šitą. Po mėnesio galėsi važiuoti 10 dienų. Po to mėnesio atsitiko kažkas, nu, pakentėk dar. Tokia situacija buvo su vyriausiuoju seržantu, kai mes nuvažiavom, kai jisai jau taip džiaugiasi, kad mes atvažiavom, sako, o, sako, aš su jumis, sako, šeštadienį važiuosiu jau namo pailsėti. Ir nekaip. Batalionuodas, sako, nu, žiūrėk, nu, ne dabar gerai. Nu, ir taip, gal leidom. Tai grįžti namo. Ne. Nors trumpam. Erijus klausė, radijos stotis, ar ukrainiečiai naudoja analoginės stotis ar stengiasi kalbėti tik skaitmeninėmis ir koduotomis? Ar rusai dešifruoja stotelių kodavimą ir kaip dažnai tenka perkoduoti stotis? Naudoja ir koduotas, ir nekoduotas, ir su tom elgiasi taip, lyg jų pastoviai būtų klausimas. Nekai. Didžiausios klaidos, čia ryšininkam, Lietuvos kariuomenės arba kažkam, tai didžiausios klaidos būna tos, kad mūšio įkarštyje ryšininkas arba tas, kuris turi, nu, atsakingas už ryšio palaikymą tarp padalinių, jisai nuspaudžia tangentę į perdavimą ir kalbasi su kitais. Pats, nu, neatleidęs tangentės, tokiu būdu išpasakodamas, kur jie yra, kiek jų yra ir taip toliau panašiai. Žmogiška klaida. Taip. Davidas, kaip manote, ar Ukrainoje gali pasikartoti Čečenijos scenarius? Tai yra apgailėtinai pradėtas pirmasis karas, milžiniškų nuostolių padiktuota taika, kurią rusai pasinaudojo reorganizacijai ir persiginklavimui. Ir persiginklavimui, ir tada jau antras karas. Nieko nuostabaus, todėl šneka ir yra, kad šitame Ukrainos-Rusijos kare, Rusijos kariuomenė Ukrainoje turi būti sunaikinta tokiu lygmeniu, kad dar daug metų neatsigautų. O iš sankcijų paketo tikimasi, kas ir vyksta sėkmingai, ką mes kalbėjom apie Rusijos ekonomikos nuosmukę 46%, tai viskas eina teisinga linkme, o bet, sakykim taip, ir aš manau, kad jie tikrai tai pakartotų, nes, nu, nematau jokių priežasčių, kodėl ne. Čia truputį per optimistiškai skamba tas 40-50%, čia tik tai biudžeto nedarinkimas, bet šiaip tai dėja, tarptautinės organizacijos, valiutos fondas, man atrodo, tarptautinės rusams piešė BVP netgi augimą, dėja. Čia gal reiktų dar ilgiau laukti. Gerai, klausė Edvardas, jūsų nuomonė, kokie faktoriai gali lemti perdrasmą, rūmų perdrasmą Rusijoje? Ar užteks tiesiogiai sutriškinamo fronte, ar dar turi būti ir kiti veiksniai, kaip, pavyzdžiui, maisto trūkumas Rusijoje, sankcijų poveikis ir panašiai? Tai viskas kartu gal. Viskas kartu, iš tikrųjų, ir nesėkmės fronte, žmonių nepasitenkinimas, nors šito nesimato iš gyventojų, nes jie įsitikinę, kad Putinas tai yra ten Bosnė. Dievas levelis ninzė, supranti, kuriam kojas reikia bučiuoti. O kas ten Kremlė turėtų atsitikti, tai neįsivaizduoju, aš tik tai gal pasikartosiu, kad
Aš labiau galvoju, jeigu Putinas pats užlinktų dėl ligos, ar nu, daleiskim, jį kažkas užverstų iš aplinkos, kas būtų sekantis. Ar tai nebūtų dar blogesnis šiknius. Būtent. Tai, būtent, Mantas, kas turi atsitikti Rusijos armijos viduje, kad kariai masiškai sukiltų prieš vadovybę? Neįsivaizduoju tokios scenarius. Neįsivaizduoju, kad vėlgi dabar yra... Dabar mes puikiai žinom, kad yra ten atsisako ten vienas būrys, kita kuopa ten kariauti. Yra tų video, kur Rusijos kariai, būdami fronte, ten siuntinėja laivo kryptimi savo aukščiausius vadus, jau nebijodami jokių ten, sakykime, sankcijų arba veiksmų jų atžvilgio. Bet kad tai vyktų masinis reiškinys, kad visa kariuomenė nekariauja, tai... Neįsivaizduoju aš tokį. Edvardas, kokios ginkluotės dabar labiausiai reikia ukrainiečiams? O čia pasakysiu taip. NATO iš tikrųjų, tikėkit ar ne, bet su NATO tankais tai yra leopardais, challengeriais ir pažiūrėsim, ar tai bus. Ir su Abramsais. Ir su F-16. Ateis kartu ir apačiai. Ir A-10. O. Ir viskas, ko reikia. Nes tai vadinasi Combined Force Operations. Tai aš tikrai netikiu, kad Jungtinės Amerikos valstijos, Vokietija, nesvarbu kokia šalis, tiesiog paleis plikus savo tankus, leisti juos rusų kariams deginti. Mes labai puikiai žinom, kariai žino ir visi, kas truputį pasiskaitė, kad tanko, puikiai žinom, kad dabar važiuoja ir link Ukrainos tokie paketai kaip straikeriai, kas yra labai normalu sąveikoje su tankais, bredliai, ten jau yra vokiečių kaip tie dvivamžiai priešlėktuviniai užstrigo. Gepardai. Taip, gepardai. Tai ten jau yra patriotai, laukiami kitų dalykų. Tai bus visas labai gražus komplektas ir paketas, kuris padarys savo darbą. Gerai, skamba labai daug dėjo, kad taip ir būtų. Taip, Lukas, Perun vakar kėlė video apie dronus ir jų naudojimą. Nelabai aišku, kiek sėkmingi dronai kamikazės. Nėra daug video su karinių dronų kamikazių panaudojimu, daugiausia su homemade FPV. Man parodo tik sėkmingus panaudojimus. Kiek jie sėkmingi? Gal žinote, koks procentas tų sėkmingų? Ir ar tie FPV dronai tikrai pigus ir efektyvus ginklas? Šitam kare reikėtų dar... Taip, privalau, pradėsiu gal nuo to, kad Ukrainos kariuomenė neperka komercinių dronų. Čia iš ukrainiečių pusės pasakysiu. O Rusijos kariuomenė perka komercinius dronus ir duoda savo kariams, ir tai vyksta dideliais kiekiais ir masiškai. Didelė bėda ta, kad Ukrainos kariuomenė yra labai daug tų vadinamų sprendimų, priimimų, pakopų, kas... logiška, bet vis dar gajus, sakykime, sovietizmas tarp karininkijos arba taip pačioj ir logistikoj. Ir kai kuri technika ir ginkluotė nėra duodama ir man neaišku, kodėl. Tokie paprasti elementaro ženklai. Aš niekaip nesuprantu, ką gali veikti šarvuotas hameris Lvove. Lvovo, važiuodamas per Lvovo gatvę. Kitaip tariant, šarvuoto hamerio buvimas Lvove rodo tam tikrus, nu, negerus ženklus. Taip. Ukrainos kariuomenė, logistika ir sprendimų priėmimo procesuose. Mano supratimu, tokia technika turi būti fronte. Kad ruošti vairuotus, jeigu ten kažkas sakytų, tai gali jis ruošiamas ten vairuotojų mokymui, visą kitą, nu, jis nebūtinai turi būti šarvuotas. Gerai, tai va. Kitas dalykas, dėl EDS, kaip tie EDM 4S prieš droninius ginklus. Situacija tokia, kad, kaip pavyzdys, kadangi ginklas yra, sakykime, pėstininkų batalione tik tai vienas vienetas, jo vadai kariams neduoda naudoti, kad jo nesugadintų. Ir jis nenaudojamas.
Ir nenaudojamas. Saugomas. Saugomas, kol bus ta blogiausia diena arba blogiausia valanda, kuri gali neteiti. Kai kurie kariai net nežino, kad jis toks yra. Ir kad gali paprašyti. Ir taip toliau panašiai. Tai tų problemų yra įvairiuose lygmenyse. Dėl sprendimo priimimo. Tai tiek, o daugiau. Dėl namų darbo dronų, nu ką aš galiu pasakyti, turbūt nelabai nieko, nes technologijos tokios, kad dabar kiekvienas atsidaręs AliExpressą gali susirinkti ir iš dalių, ta prasme, susipirkti ir iš dalių surinkti droną. Ir viską. Tik tai tiek. Antanas, dronai fronte, kokiais kiekiais ir dėl kokių priežasčių dažniausiai prarandama? Kiek ir kaip pavyksta perimti dronų iš priešo atkovojant teritoriją su IDM 4S, čia tavo minėtas, antidroninėm sistemom ir panašiai. Kaip atpažįsta, ar savas ar priešo dronas kabo virš galvos? Kaip sekasi rusams naudoti tuos pačius būtinius, kabutėse, Mavic 3 ar Autel? Ir dar Saulius antrina, taip pat lancetai, ar jų pavojingai daug, ar yra efektyvių priemonė prieš juos? Dabar taip, dėl dronų panaudojimo jau kažkiek užsiminiau, dabar apie jų numušinėjimą. Numušinėjimui vis dėlto, gal vertėtų paminėti, kad rusai dronus naudoja taip naglai, kad juos jie laksto 30-50 metrų aukštį. Čia žemai yra, ne? Taip. Ir juos galima numušti, arba būtų labai lengva numušti su vadinamom pompom, nu, medžiokliniai šautuvais. Bet ukrainiečių kariai, vėlgi, dėl man nesuprantamų priežasčių neturi ne vieną. Tai, kaip aš sakiau mūsų VŠI iki pergalės direktoriai Aivai, sakau, turėčiau tokią, nu, kaip pasakyti, galimybę arba leidimą, tai tiesiog Ukrainai nu, pripirkčiau medžioklinių šautuvų ir nuvežčiau, žinai, kas kainuoja, nu, iš tikrųjų, kapeikas. Tai ten keli šimtai eurų. Tai va, kodėl pati Ukrainos kariuomenė to kariams neduoda, nežinau. Kodėl patys kariai, vėlgi, yra toks posakis gajus, kuris buvo gajus ir Lietuvos kariuomeniai, dabar nežinau, ar yra, gaunat atlyginimą, nusipirkit. Tai taip, Ukrainos kariuomenės kariai irgi gauna atlyginimą, bet jie, kaip ir sako, mes ir taip jau viską perkam. Viską nuo kuro mašinom, remontuoja mašinas už savo pinigus ir visą kitą. Ir perkas ir uniformas. Ir taip toliau. Tai ir taip labai daug išleidžia, o namuose šeimos likosios teisingai. Taip. Ir mokesčiai tikriausiai yra. Tai va taip. Taip pat nesuprantu, kai kad, arba pasakysiu gal, ką ukrainiečių kariai sako. Na. Sako, mes patys nesuprantam, kodėl negaunam iš Ukrainos kariuomenės rimtų dronų. Jie nežino, patys Ukrainos kariai nesupranta, kodėl kariuomenė nenupirko komercinių dronų, nes juos gauna tik taip per tokias organizacijas kaip mes, kaip vienas ką, Olego fondas ir per visus kitus, ir užsieniečių fondus, per tuos pačius ukrainiečių fondus, netgi Starlinkus jie gavė yra iš organizacijų. Tai tokia situacija išbuvusi, pavyzdžiui, 4 starlinkų, 3 sunaikinti, liko vienas. Praktiškai dabar elementarus gedimas ir jis nebeveikia. Tai va taip. Va. O kodėl taip vyksta, aš nežinau. Sakau, nes Rusijos kariuomenė, tai komercinius dronus duoda savo kariuomenė. Čia liūdnai skamba. Gerai, Edvardas, kokią taktiką naudoja ukrainiečiai prieš pakeistą rusų puolimą? Tai yra, kai būrys pėsnikų yra pakankamai palaikomi tanko, artilerijos ir minosvaidžių? Tiesiog vyksta, gal reikėtų pasakyti taip, iš pradžių ukrainiečiai kariavo, kaip ir rusai, tą sovietinį antrą pasaulinio karo, kaip karys prieš karį. Dabar ukrainiečiai jau kariauja vadinamą, nu, aš pavadinsiu NATO taktiką. Tai, kai iš tikrųjų kario darbas yra identifikuoti taikinį arba priešą ir perduoti tas koordinatės artilerijai. Iš tikrųjų, kirviai labai daug dirba, bent jau Bachmutė. Lupa ten visus. Ir minosvaidžiai. Okay. Tomas klausia, realistiškos viltys ruskiam nugalėti, nekalbant apie brandulinį užtaisą, ko nebus? Ačiū. Niekaip. Tai atsakymas toks labai paprastas ir
aš neįsivaizduoju, ką, arba kitaip, aš pats norėčiau sužinoti, ką rusai tokio išras per artimiausių periodų, arba kažką galėtų ką įsigyti, kas jiems padėtų laimėti šitą karą. Tomas jau klausė, arba ir aktara, ir aviacija ilsisi dėl oro gynybos efektyvumo, ar įmanomas partizaninis, ar dedikuotas oro gynybos naikinimas su mintimi vėl pajungti aviaciją puolimui? Dėl bairaktarų nenaudojamo, aš nemeluosiu, pasakysiu tiesiai šviesiai, galbūt mes nežinom, kad galiai yra naudojami. O kita vertus, bent jau tuo periodo, kaip mes ten buvom, arba sakykime, tuo šiuo esamuoju žiemos periodu, procentaliai aš nepasakysiu kiek, bet praktiškai visada rūkas. Didžiąją laiko dalį tiek dieną, tiek naktį yra labai, arba sakykime, retai kada palankios sąlygos aviacijai. Taip jinai praskrenda žemai visą kitą, bet čia yra, sakykime, su ir migai naudojami. Tikrai dažnai sraigtasparniai laksto mažame aukštė, mano supratimu, aš kaip suprantu, bairaktaras to padaryti negali, jis turi būti truputį aukščiau. Negu ten visi kiti menkistus. Matomai nėra galimybių. Arba naudojamas, bet mes nežinom. Sakyčiau, greičiausiai antras variantas. Marius, kokia jūsų nuomonė apie volontiorų veiklą? Ar jų įtaka reikšminga, turint galvoje didžiųjų valstybių paramos mastas? Tai, sakau, volontiorų išpildo tas spragas, arba padaro tai, ko negali padaryti Ukrainos kariuomenė. Good. Taip pabėgo, Jėzus, kiek daug klausimų, kokiems geri. Taip, tuoj sekundę grįžtų, va, ką tik Marius buvo taip. Arnas, jūsų nuomonė, ar aviacija F-16 pačiai būtų lemiantis veiksnys ukrainiečių pergalį pasiekti? Reikalingas. Paulius, jūsų nuomonė, ar plus minus 10 metų perspektyvoje kariausime su Rusais Baltijos šalių, plus Lenkijos teritorijoje ir kodėl, jei taip, kokiamis kryptimis tai prasidėtų ir kuo viskas tai baigtųsi, jūsų nuomonė? No, aš manau, kad prasidėtų Estijos Latvijos kryptimi, jeigu prasidėtų. Silpnesias grandys dėl to? Kaip? Dėl to, kad silpnesias grandys? Labai reikalingi dalykai, prieimais prie jūros iš karto atsidaro sąsiaurius, kaip jis ten vadinasi. Tas, Suomijos įlanka. Taip, Suomijos įlanka. Patenkama į Baltijos jūrą ir sumažėjo labai greitai arba labai greitai priartėjama yra iš tikrųjų. Tai šitaip gynybos gylio šalis neturi. Kaip Tai va taip. Gerai, Modestas klausia. Ar teko susidurti su ukrainiečių snaiperiais? Jei taip, gal galite apie juos plačiau papasakoti, ar efektyvus jie šiame kare? Teko karo pradžioje ir paskutinį kartą apmokymų metu prie Bachmuto poligone. Gerai. Ne prie Bachmuto, prie Bučios. Tai šiauriau Kijevo. Poligonas toks yra. Tai, ką pasakysiu, iš pradžių jie turėjo tuos pačius rusiškus SVD, kas yra, mano supratimu, visiškas šūdas. 500 metrų. Nu, tai tiesiog kalašnikos prailintų vamzdžių. Ja. Ir viskas. O dabar ukrainiečiai jau pereina prie to modelio, prie kurio ir Lietuvos kariuomenė labai ilgai ėjo. Yra taikliai šauliai. Tie, kurie buvo vadinami snaiperiai, tai iš tikrųjų arba gal reikėtų pasakyti taip, kad SVD buvo duodamas tiesiog kariui, kuris net nebuvo atrenkamas. Arba sakyti, tu būsi granatsvininkas, tu būsi snaiperis, tu būsi kulkosvininkas. Net nepratestavos, kad tas galbūt granatsvininkas yra taikliau šaudo negu tas. Dabar viskas atvirkščiai. Dabar yra šaudimai ir iš geriausiai šaudančių karių yra paskiriami taikliai šauliai, kurie gauna M100 amerikietiškus. Koks čia kalibras? 7.62 iki 900 metrų. 800-900 metrų, kas yra labai taiklu, o tie patys snaiperiai jau dirba su kalibru 338, kuris yra milimetrais būtų
8 metų. 8,6, jeigu gerai atsimenu. Tai va taip. Okay, ir, aišku, ir aišku, yra sunkiai snaiperių. Čia jau tie, kurie nejokauja. Ne? 12,7. Klausia. Kolumbas. Donbase rusai puola, ukrainiečiai ginasi. Koks gyvosios jėgos nuostolių santykis toje vietoje? Daug rašoma, kad prie Ugledaro, kaip prie Ugledaro sumušė elitinę rusų brigadą ir ten maždaug sušaudė juos kaip tyrė ir ukrainiečių į nuostolių nepatyrė. Ar taip, ar dar buvo tokių mūšių? Taip, taip, kad visiškai nuostolių nepatyrė, saliginai gal nepatyrė nuostolių, bet taip, kas juokingiausia, kad vis dėlto Rusijos tos atakos tiek su sunkiaja technika, tiek pačių pėsnikų yra vis dar su vėliava rankose ir šūkių ura. Ir čia niekas nepasikeitė, kodėl taip dar niekas to nesupranta, patys ukrainiečiai nesupranta. Ir kas jie, šaudykla, ne tik šaudykla, jie tiesiog su sunkiaisiais kulkosvaidžiais ir su pjūklais dabar varo tos rusus. Pjūklas tai yra MG vokiškas kulkosvaidis, kurio greito šaudai yra 1100 šūvių per minutę. Tai nu, jo net garsas yra toks kaip... kaip tai... Taip, bet didžiausi ukrainiečių nuostoliai yra dėl artilerijos, aišku. Taip, klausia Saulius, ar ukrainiečių artileristai ir kiti kariai mokosi atidžiau elgti su vakarietiška technika? Jie labai greitai viską perpranta, nes jiems reikia tik tai išmokti skirtumą. Tarp, sakykime, nėra įmamas naujas žmogus ir daromas iš jo tankistas. Įmamas tanko ekipažas visas, kur jau pažįsta, reiškia, Miša, Olegas ir ten Nikola ar Oleksijos, žinai. Duodama, arba tiksliau, iš S2 S1 artilerijos savaigio pabuklo, ima PZG 2000 ir kiekvienas išsiaiškina savo skirtumą. Vairuotas įsiaiškinimą, kaip, koks skirtumas vairavimo ir valdymo, užtaisytas išsiaiškina, koks užtaisimo skirtumas ir viskas. Saulius, koks aviacijos šaudymo nevaldomomis raketomis gradų stiliumi efektyvumas? Negaliu atsakyti. Neturiu jokio ryšio su... Čia greičiausiai kalbam apie nevaldomus raketas, leidžiamas karo, iš sraigtasparnio. Jo, taip, čia įdėvų į langus. Negaliu atsakyti, tik tai manau, kad nieko ypatingo. Vilius klausia, turint galvoje rusų kariavimo doktriną taktiką, kurią matome kare ir visą tai projektuojant Lietuvai, koks būtų efektyviausias būdas apsisaugoti civiliams, moterims ir vaikams, slėptuvę ar tokius vienkiamis ir panašiai? Aš tikiu, kad apie karo grėsmę, kaip ir ukrainiečiai sužinojo, kad, nu, telkiame kariuomenę. Aišku, mes žinom, kad ir Baltarusijai pritelta tos kariuomenės, ten visa kita, bet prieš įsiveržimą į šalį visą laiką būna tie ženklai. Rekognosuoti ir tikrų. Galų gale įspėjimai, grasinimai, politikų šnekos ir taip toliau panašiai. Tai moterims ir vaikams vienintelis, arba sakysiu taip, iš Lietuvos visiems, kurie neketina imti ginklo į rankas ir kariauti, bėgti. Bėgti, kol kariuomenė neuždarys visų kelių. Mūsų pačių kariuomenė. Taip. Todėl, kad jeigu žmonės galvoja, kad paskutinę dieną arba paskutinę valandą prasidės apšaudimu, jie galės ten iš Vilniaus sėsti į savo automobilį ir važiuoti link. Aš matau maršrutus tik tai kelis, tai link Lenkijos, nes važiuoti į Latvijos pusę būtų savižudybė. Kaunas yra centre, tai per Kaunas būtų humanitarinis miestas, per kurį bėgtų visi, reiškia, Molėtai, Utena, Ukmergė, Jonava, Panevėžys, Pasvalys, Šiauliai, visi miestai. Ir patekimas iš Lietuvos į Lenkiją yra du keliai. Teisingai yra maršrutas Alytus, neatsimenu to posto, ir yra Marijampolė, tas kelias, viskas, du keliai. Tai, kad Lietuvos ir Lenkijos kariuomenė jau padarėsiu bendrą veiksmų planą dėl Suvalkų kalidoriaus išsaugojimo, kad nebūtumėm atkirsti, tai čia yra faktas, dėl to nereikia pergyventi. Aš esu tikras, kad Lietuvos kariuomenė ir Lenkijos kariuomenė bendrom jėgom padarytų savo darbą kartu su sąjungininkais, kurie yra Lietuvoje, viskas yra gerai.
Bet žmonėm, kurie nekariautų, saugios vietos tikrai nebūtų. Dėl kaimų, sudybų ir gyvenviečių. Visų pirma, nei vienas kaimas, nei arba gyvenvietė nebūtų kažkokie tai svarbus centrai, kurie būtų ginami. Tai kaip ir dabar rusai ėjo per kaimus ir tiesiog ten darė, ką norėjo, arba kaip viena babytė Ukrainos kaime sakė, kurios buvo moteris, kurios buvo 40 arba jaunesnės, vienai par kitaip patyrė rusišką meilę, kurios liko. Tai va šitaip. Tai moterim, vaikam vienintelis variantas yra bėgti. Tai tiek. O visi kiti turėtų kariauti. Egis klausia, kaip Ukrainos kariai vertina Zelenskį ir kitus aukštus pareigūnus? Ar nėra nusivylimo ir panašiai metams praėjus? Labai gerai ir jie džiaugiasi, kad kaip jie sako, labai laiku jis tapo prezidentu ir viską daro teisingai. Marius, sveiki vyrai, geras turinys, ačiū Mariu jums už grėmimą. Ukrainos kariai važiuoja mokintis į kitas NATO šalis taip pat. Į Ukrainą atvyksta instruktoriai mokinti karius kariauti. Ar nebus po karo taip, kad Lietuvos ir ne tik Lietuvos kariai vyks mokintis ir semtis realios patirties taktikos žinių iš ukrainiečių karių? Tai yra natūralu, jau dabar kiek žinau, įvairios organizacijos arba prašo pačios Ukrainos kariuomenės leidimų leisti į Lietuvą atvykti kai kuriem žmonėm ir papasakoti, pasidalinti patirtimi. O tas lygmuo, nu, vėlgi, aš niekaip, ta prasme, aš neabejoju, kad šiais metais priminsiu, kad Vilniuje vyks NATO summitas. Ir vienas iš klausimų tikrai bus Ukrainos galimybės įstoti į gynybinį NATO alijansą. Tai va šitaip ir tai yra natūralus bendradarbiavimo procesas. Marius vėl rašo, gal galit filmuoti laidą ilgesnę. Mariu, mes filmuojam tiek, kiek jūsų klausimų ir yra. Ir jeigu taip jau visai sąžingai, jūs matėt, buvo iškirpta viena vieta, nes aš nuėjau pasisiot. Gediminas, kodėl ruošiama sąlyginai nedaug karių NATO šalyse? Ar tai didžiausias dar neišnaudotas resursas? Juk tai gali būti puiki galimybė NATO narėm išbandyti savo pajėgumus mobilizuoti didelį karių skaičių. NATO treniruoja ukrainiečių karių tiek, kokį poreikį nustato pati Ukrainos kariuomenė. NATO šalyse treniruojami ukrainiečių kariai, treniruojamus ukrainiečių karius reikėtų suskirstyti į dvi grupes. Yra vienas trainer, tai reiškia NATO mokymo centruose ir poligonuose paruošiamas ukrainiečių karys, kuris grįžęs, ta prasme, paruošiamas instruktorius, taip. Kuris grįžta ir savo kalba, be jokių kalbos barjerų, paaiškina, papasako, kaip reikėtų daryti vieną arba kitą veiksmą arba reikalą jau savo kolegom. Ir antra grupė žmonių, tai yra jau specialistų rengimas, kad tai įvyktų daug greičiau ir paprasčiau NATO šalyse, todėl kad jau yra tam tikra bazė, tai reiškia, yra ir simuliatoriai, tų pačių tankų, trasos, kad nereikėtų Ukrainoje įrenginėti. Okay. Tai. Gediminas, teko skaityti apie rotacijos trūkumą tarp Ukrainos karių esančių fronto linijoje. Ar teko apie tai girdėti? Galbūt taip pavieniai atvejai? Taip, mes trumpai apie tai kalbėjom, tai pasakysiu, kad pavyzdžiui atlikti tokį karinį veiksmą kaip reorganizacija po tam tikro laikotarpio mūšio, kai padalinys kariauja. Patiria tam tikrą lygį, sakykime, technikos sugadinimų, įrangos, karių praradimų, tai reorganizacija yra atitraukiamas iš tiesiog priešakinių mūšio pozicijų, truputį užnugarį, ne kažkur giliai, bet truputį užnugarį, į sąlyginai saugią teritoriją, tam, kad persiformuoti, pasipildyti naujais kariais.
juos ekipuoti iš naujo, truputį atsiremontuoti transportą ir vėl varyti. Gerai. Tadas, sausio 19 dieną įkėlėte Solidaro nuotrauką su ar aukštuma, nuo kurios fotografavote vis dar ukrainiečių rankose? Taip, ir mes apie tą aukštumą kalbėjau, kur ten yra įrengtos tos daugia pakopės gynybos pozicijos. Jo. Davidas, kur bus Ukrainos pergalės linija, kad būtų galima sakyti gana laimėjom? Ar tai bus balandžio 6 diena 14 metų ribos, ar vasario 25 diena 22 ribos? Pažįstami ukrainiečiai patys sako, kad Kryme ir Donbase likė praktiškai tik tie, kurie palaiko Rusiją, o juk ten virš 6 milijonų. Tai todėl viena iš priežasčių, kodėl Donbasas, Luganskas ir Krymas savo laiko be jokio pasipriešinimo yra atiteko, nu kaip ne atiteko, bet buvo atplėštas nuo Ukrainos, paskelbiant feikinius referendumus. Ukraina sugrįžė savo būsęs, kaip pasakyti, ribas. Tai reiškia, Luganskas, Donetskas, nesvarbu ten, jiem ten esantiem patinka ar nepatinka. Ir Krymas vėl taps Ukrainos. Ir aš nesuprantu, dabar, vat, sakykim, Lietuvoje, jeigu teisingai suprantu šitą klausimą, klaipėdiečiai sakytų, mes nebenorim būti Lietuvos, mes būsim atskiras ten autonominis miestas. Nu, tai žiūrėkit, tai yra Lietuvos dalis ir... Reikit pavėliu? Taip, patinka, nepatinka. Mindaugas, HIMARS naudojami, tankai ruošiami, naikintuvai ruošiami. Kaip manote, ar viešinama informacija vėliau nei susidarimai jau būna įgyvendinami tikintis Rusijos alinimo ir lėtinės eskalacijos iki kol NATO pasiruoš? Žmonės atviruose informacijos šaltiniuose, aš jau truputį minėjau čia kalbant, sužino viską jau po to, kai viskas įvyko. Jo, minėjai iš tave. Taip, tai mažiausiai 2 savaičių tas laikotarpis yra. Okay. Danas. Ar Ukrainos karių tarpė neatsiranda nuomonės ar suvokimo, kad Rusijos nepavyks nugalėti ir geriausias įmanomas karo pabaigos variantas – kūrėjų scenarijus? Jokio būdu toks nesvarstama, net aš negirdėjau jokių tokių šnekų. Gerai. Romas, karo pradžioje minėjote aukštų ukrainiečių motivaciją, pasakojote apie žmonės, kurie patys eina aiškintis, kodėl dar netėjo šaukimas. Kaip yra dabar? Sunku nuspręsti, ar tai ne feikas paleistas rusų, tačiau pastaruoju metu teko matyti ne vieną video, kuriame neva ukrainiečių kariškiai prievarta tempia šauktinį iš namų, palydimi artimųjų kliksmų, kur jūs jį vežat? Tai čia, aš čia nematau jokios katastrofos, jeigu... Karas beje. Jeigu tai buvo ir iš tikrųjų, ir net nenustepsiu, kad tai nėra naujai šaukiamas, o jau žmogus, apie kuriuos mes kalbėjom, kuris gavo tiesiog 5 arba 10 dienų laisvas ir tiesiog nebenori grįžti ten, kur buvo. Taip. Nes, nu, o kas ten nori grįžti? Taip. Niekas nenori. Mindaugas, gal galit paaiškinti, renkant pinigus tepalui tankam? Man tai atrodo absurdas, jau skyrė paramos už 125 milijardus ir jie tepalo negali apsirūpinti, ne jau nėra geresnio prioriteto. Suprantu šitą klausimą, bet paaiškinsiu, truputį vėlgi kalbėjom apie tą BMP variantą. Jo. Kai mes vos sugebėjom, šitas klausimas man leidžia truputį šitą paaiškinimą išplėsti. Tai kai mes šiaip netaip Dniprė radom, buvo prašyta 100 litrų tepalo ir 25 litrų aušinimo skysčio, būtent dėl BMP2 paleidimo vėl į darbą. Tai mes tiek ir atvežėm 100 litrų tepalo. Tai ukrainiečiai, kaip vanagai, pradėjo lysti iš visų pusių ir maždaug, o kaip faina, kad jūs atvežėt tą tepalą, nes nu, jie nežinojo apie šitą BMP, būtent tie. Nes kiekvienam reikia. Yra kiekvienas atsakingas už savo transportą, vienas už savo kamazą. Tas tepalas yra universalus. Pasakysiu, kad rusiška karinė technika padaryta taip, kad ir zilui, ir tanko eina tas pats tepalas. Tai ir ar tai būtų krazas, ir visi, ir man reikia.
Pasikalbėjus paskui su aprūpinimo karininku ir bataliono vadu, būtent vat šito dalinio, paaiškėjo, kad, kaip pasakyti, nu čia nėra minusų, bet kariai tiesiog slėpė realią situaciją nuo vadų. Arba, vėlgi, buvo logistinė problema. Dabar nėra taip, kad Ukrainos kariuomenė neduoda jiems nei tepalų, nei kūro, nieko. Taip nėra, bet didžiausia problema yra tai, kad, sakykime, kūro sisternos, kūro tepalų sisternos važiuoja pastoviai, bet visa karinė Ukrainos technika, turiu menį logistinė, yra kažkokia tai katastrofa. Tai yra kamazai, kurie, aš pasakysiu, aš nesuprantu, kaip jie važiuoja, zilai. Kuriuos dabar žmonės galėtų pamatyti tik 80-ųjų metų filmuose. Ir įsivaizduokit situaciją, jeigu tankistai nusipirkę žigulį už kelis šimtus dolerių, tam, kad nuo tanko iki tanko vežiotų amuniciją. Nes labai sunku. Reikalas tame, kad Ukrainos kariuomenė nespėja dėl kelių dalykų. Kūro tepalų arba, sakykime, bet kokių automobilių skysčio aprūpinimo sisternus yra vienas iš prioritetinių taikinių. Kaip ir ukrainiečių himarsai lupa per rusų aprūpinimo taškus, taip ir tie. Tankas negali pats iš pozicijų išvažiuoti, kad ten kažkiek tai atgal 10 km, kad užsipilti saugioje vietoje. Jie turėtų važiuoti į priekį. Pusė viso aprūpinimo transportų yra jau sunaikinta. Aš, pavyzdžiui, jeigu žmonės girdėjo, tegul parašo, man būtų, ar girdėjot, kad visi duoda, taip, Ukraina gauna tai, ko prašo, bet aš negirdėjau, kad kažkokia šalis duotų, pavyzdžiui, 50 sunkvežimų. Ar teko girdėti? Ne. O reikia ne 50, ten reikia 500. Tokių kaip Manų, Skanių, Iveko, Mercedesų ir taip toliau, kažko rimto. Pavyzdžiui, kai buvo klausimas apie karo mediciną. Karo medicina turi tokius pačius Mercedes-Benz unimogus, kaip ir Lietuvos kariuomenė, medicinius. Tai yra nice. Bet tai viskas. Tai vienintelė vieta, kur aš mačiau du vakarietiškus sunkvežimius. Visi kiti yra kažkokia katastrofa. Pilnos pakelės sugedusios logistinės technikos. Tai aš apie ką ir kalbėjau. Esmė tame, kad kai tepalo reikia dabar, jie daro paraiškas, visas tas biurokratinis aprūpinimo procesas, nu, aš neįsivaizduoju, per kiek jisai susisuka, bet jeigu tau pasako, kad tu antradienį gausi, sakykim, ten 2 tonas arba 3 tonas tepalo, tai nereiškia, kad tu gausi. Nes ta mašina, arba jinai nedavažiuos dėl to, kad sugedo, arba jinai bus sunaikinta, o jeigu pas tave atvažiuos, tai skaitai, kad pasisekė. Toliau, jeigu tu ir gavai tą užsakymą, ne, nu, sakykime, šitą arba užsakymą numeris 3, tai nereiškia, kad tu gausi užsakymą numeris 4. Vienas tankas per vieną moto valandą suėda, sakykime, per vieną moto valandą darbo, turiu omeny, važiuoja, kariauja, 4 litrus tepalo. Jis tepalo ryja taip pat sėkmingai kaip ir dizelinį kurą. Tai dabar, mėly žmonės, kaip, paskaičiuokit, kiek reikia tepalo, kai brigadų yra 70 tankų. Plius MTLB, BMP ir visi kiti, kurie ėda tą patį tepalą kaip ir dizelį. Tai kiek reikia kurovežių, kad tu galėtum normaliai kariauti? Taip, Tadas. Labas. Ar Ukrainos lakūnai nesitreniruoja su vakarietiškais naikintuvais jau kelis mėnesius? Būtų logiška, nes kitaip aš nesuprantu vakarų taktikos. Tai atsakymas jau buvo, taip jau treniruojasi. Taip. Mindaugas, sveiki. Anksčiau nemažai diskutuota, jog ukrainiečiams trūksta elementaraus planavimo. Dabar vis daugiau istorijų, kaip tikslingai atsitraukinėjant pabrėžiais, žinant pastatų būklę, yra stengiamas įvilioti ir vėliau susprogdinti pastatą, kuris jau būna avarinės būklės. Kiek atsitraukinėjant, planavimas žaidžia daugiau? Palėtėm šitą irgi, ne? Planavimas, visi planai yra, sakykime, jie preliminarus. Kad, sakykime, padalinys, nesvarbu, kokio dydžio jis būtų, ar brys, ar kuopa, žinotų, koks operacijos tikslas, linkuojinama ir kad visi žinotų,
kiekvienas žmogus, ką daryti vienoje ar kitoje situacijoje. Pabūsiu atviras ir papasakosiu blogą. Nu kaip ne blogą, bet tiesiog situacija, kuri buvo. Kai po 3 parų gynybinių pozicijų laikymo, reiškia, grįžo vienos kuopos karių grupė, aš dabar neatsimenu, kiek jų ten buvo, 40-60, kažkas tai tokio. Ir jie buvo baisiai pikti ant žvalgų ir vadų, kariai. O vadai buvo pikti ant karių. O viskas atsitiko dėl labai paprasto dalyko. Žmonės turėjo nuvažiuoti su šarvuota technika ir užimti pastatus. Vieną grupį vieną pastatą, kitą kitą. Jiem dar nedavažiavus iki ten, juos pradėjo lupti rusai tankais ir turais. Buvo pamuštas vienas MTLB, sužeistų žmonių ir prasidėjo visa velniava. Kaip jie sako, mes iki išmetimo taško net nedavažiavom iki to pastato, kurį turėjo užimti. Jie užėmė pastatą, kuris yra arčiausiai. Logiška, nes jie turėjo sužeistai teisingai. Jie sulindo į pačią artimiausią priedangą. Kiek kartų jie be buvo raginami pereiti, vis dėlto įvykdyti užduotį, užimti tą pastatą, kuris buvo liepta, kad rusai jo neužimtų. Jie tiesiog fiziškai to negalėjo padaryti. Bent jau taip sako kariai. Kaip jie sako, dronai tiesiog kabėjo vos ne prie kiekvieno lango, arba zujo nuo lango iki lango, ieškodami kuriame aukšte ten, pirmam, antram ar trečiam yra kariai, ir o juos lupdavo tankas, kuris stovėjo ten už kilometrą ar už dviejų, sako, ir mes tiesiog nieko neturėjom, ką tam tankui padaryti. Ir kai tik tai biškį iškiši galvą, iš karto gauni. Tai va taip, ir jie nesugebėjo žimti pastatą, kuris yra už 50 metrų, vadai niekaip nesuprato, kodėl jie to pastatą neužimė. Tai va taip, kariai grįžo pikti ant vadų ir, kaip sako, visas planas, tas, kurį, viskas, ką jie suplanavo, įvyko atvirkščiai. Tai va taip su tais yra planavimais, o atsitraukimo metu priešui viliojamasis pastus, va ką klausimai ir užduoda, žmogus tai yra tiesiog vienas iš kariavimo metodų ir būdų. Įvilioti priešą į iš anksto paruoštą naikinimo zoną. Ovidijus, neseniai mačiau amerikono interviu su lenkų žurnalistu. Ten žurnalistas kalbėjo, kad lenkų kariuomenė yra pilnai įsitraukusi į karą su savo daliniais ir įranga, žinoma, neoficialiai. Ta patį pastebėjo rusiškose kanaluose ir pastebėjote ką nors panašaus? Tai šiaip tai visi pasaulio kariai, turiu minį vyrai, kurie kariavę, nesvarbu, kas netingi ir nori, važiuoja į Ukrainą ir kariauja, jeigu nori. Tai va, o tai, kad lenkų Ukrainoje kariauja nemažai, tai nieko keisto, tik tai aš tikrai negirdėjau, kad etatiniai Lenkijos kariuomenės padaliniai, aš turiu omeny, vienokie ar kitokie kariautų. Paprasčiausiai to negali būti. Pavlu, du klausimai. Pirmas, ar teisinga sakyti, kad vienintelė išeitis ukrainiečiams užbaigti karą savo naudai yra staigus ir iki galo sėkmingas okupuotų teritorijų paėmimas? Ir tai būtų įmanoma tik su daug vakarietiškos technikos? Taip, atsakymas taip. Antras, ar yra kitokių, sakykim, nekonvencinių planų, kaip pasiekti pergalę? Būtų įdomu išgirsti, kokią karo ateitį įsivaizduoja kariai fronte? Karo ateitis, tai, sakau, jiem turėti tiesiog, dėl ko jie ir nori tų leopardų, kad jie su jais galėtų važiuoti, ta prasme, vykdyti puolimą, nebijodami tai, kad jis pravažiavęs 200 metrų tiesiog užges apšaudymo į teritoriją arba atviroj vietoj ir taps tiesiog paprastu taikiniu dėl savo šudinos techninės būklės. Va, kodėl reikalinga vakarietiška ginkluotė. Tie patys, reiškia, F-16, Apache ir visa kita technika, kaip sakiau, yra vadinamas jungtinės operacijos, kaip ir pėstininkai turėtų su straikeriais važiuoti ir tie patys Bradley palaikyti tankus ir naikinti rusų tankus iš tolo su savo valdomom raketom. Tai yra tiesiog normalus kariavimo būdas.
Mantas, ar Lietuvos kariuomenė reikia tankų? Ir jeigu taip, kokio kiekio ir kokių? Ačiū. Visų pirma, aš manau, kad pačiai Lietuvos kariuomenė tankų tikrai nereikia, bet reikia efektyvių ir greitų prieštankinių sugebančių naikinti tankus ir gerai apmokytų karių. Tai aš manau, kad Lietuvos kariuomenė eina tinkama linkme. Elementarus pavyzdys GLTV. Visureigių, šarvuotų visureigių įsigijimas, ant kurių tu puikiai gali statyti tiek sunkiosios kulkosvaidžius, tiek automatinius granatsvaidžius, tiek prieštankinius valdomus pabūklus ir greitai ir tyliai daužyti iš bet kurio kampo. Vytautas, ar jums yra žinomi nesažiningumo atvejai tarp didžiųjų lietuvių paramos Ukrainai rinkėjų? Jei taip, tai kokie? Vardų ir pavadinimų vardinti nereikia. Teko girdėti, kad kai kurie daliniai įsigyja transporto priemonės iš lietuvių paramos tiekėjų, kurie šias veža iš suaukoto pinigų. Ta prasme, ar teisingai supratau klausimą, kad Lietuvos paramos organizacijos parduoda ukrainiečiam mašinas? Aš taip irgi supratau. Ar kaip? Galima išnuoti klausimą? Jo, žinoma. Ar jums, paprastai padarom, ar jums yra žinomi nesažiningumo atvejai tarp didžiųjų lietuvių paramos Ukrainai rinkėjai? Taip, tai kokie? O tai tiek užteks. Tokių atvejų neįvardinsiu dabar. Aš gal tik tai pasakysiu, kodėl mes darom taip, kaip mes darom. Tai reiškia, mes vežam nuo, sakykime, nuo Lietuvos žmonių tiek išsaukoto pinigų nupirktus dronus, ar ten, ar prožektorius, ar ekipuotę sausus maisto davinius, kas beje labai patinka ukrainiečiam, lietuviški sausi maisto daviniai. Ukrainiečiam ir padodam tiesiog į rankas, kaip aš jau kalbėjau apie tos teplus. Nes gal aš toks, nežinau, tik tai padavęs į ranką žmogui, kuriam to reikia, sakykime, šitam to, aš esu tikras, kad daiktas pasiekė vartotojai. Pavyzdžiui, vėlgi apie generatorius, ne? Jakilaitis ir žmonės daro labai gerą darbą, projektas vadinasi Sušildyk Ukrainą, teisingai. Ir šimtai generatorių važiuoja į Ukrainą, sakykime, Lietuvos žmonės. Taip. Autobusais veža ir generatorius, šildytuvus, visą kitą. Važiuodami pro miestelį Bravarai, mes sustojom vadinamam Vajantorgė, kad užeiti į Vajantorgą, nes reikėjo šalmams nupirkti tuos apvalkulus medžiaginius, kad neblizgėtų šalmai. Taip. Ventorgė, kuo puikiausiai pardavinėjami generatoriai. Tai aš nesuprantu, aš suprantu, kad Ukrainoje neturėtų būti pardavime jokio generatoriaus, teisingai. Nes kiekvienas paieškomas. Taip, nes kiekvienas generatorius yra aukso vertės, teisingai, ir jis turėtų ne parduotuvėje kabėti, beje, už dvigubą kainą negu Lietuvoje, o kažkur kaime krauti žmonių ten ar mobilius telefonus ar nu, arba kažką. Justinas Kolakauskas, Deniso Kirėjivo istorija pagal jūsų paties vertinimą buvo dvigubas agentas ir nužudė GRU agentai infiltruoti Ukrainos žvalgyboje, ar nužudė savi per klaidą galvodami, kad jis dirba rusams? Kokia jūsų akimis ir subjektyvi vertinimu tai istorija? Iš kart pasakysiu, kad aš nieko nežinau. Tai jeigu teisingai suprantu, jeigu čia tas pats Denisas Kirėjivas, kuris anot atvirų šaltinių Ukraina perspėjo, kad Rusija puls Ukrainą. Šitas bankininkas, man atrodo. Bankininkas. Jo. Jeigu nieko nemaišo. Tai nu, būtų keista, jeigu Rusijos bankininkas neturėtų jokių ryšių su, žinant situaciją Rusijai, su centrinė valdžia arba tais pačiais kagabistais. Ir, o tai, kad jis vienokių ar kitokių tikslų vedamas, arba ten, sakykime, man tas perspėjo Ukrainą, kad tai Ukraina visi seniai žinojo, kad tas
Kiek? Du mėnesiai. Du mėnesiai 100 000 karių Rusija laikė poligone prie Ukrainos sienos. Tai aš manau, kad tai tiesiog buvo paprastas agentų žaidimas arba žmogui, pasakysiu taip, nu nepaėjo, supranti. O ukrainiečiai, ar jį nušovė tyčia operacijos metu, ar specialiai, tai čia, aš nežinau, kodėl apie jį reikėtų kalbėti, tai tiesiog vienas iš tokių karo nuostolis. Mantas, ant kiek pavojingas yra naujai vykdomas masinis rusų puolimas, ar Ukraina yra pilnai pasiruošusi jį atremti? Jau truputį kalbėjom apie tai, kad tai yra tas pasakymas, kaip mano klausimas buvo, kaip jūs vertinate tai, kad virš 1000 tankų, jau nekalbant kitos technikos ir žmonių, tai ukrainiečiai įsitikinę, kad visa tai taps tiesiog metalų laužų Ukrainoje, tas truputį man panašu į priešo neįvertinimą. Tas optimizmas yra gerai, bet nereikia perlenkti lasdos. Gerai, Vytautas, ir pagalvojimui, ir pasvajojimui rašo jis, gauna 3 mėnesius ir visus įmanomus NATO resursus išskyrus atominį ginklą. Ką ir kaip darot, kad Ukraina laimėtų? Tai pasikartosiu, tai tiesiog standartiniai kariniai puolamieji veiksmai atsimti okupuotas teritorijas. Tai, su combined arms. Taip, tai tankų, pėstininkų antžeminis puolimas su parama iš oro ir viskas. Mindaugas, kaip vertinate tokią informaciją, jog trūksta elementarių kraujo maišelių, suprantu, jog jų reikia labai daug, bet ar tai nėra per daug išpūstas burbulas? Juk ne viena Lietuva aukoja. Jei Lietuva gali saukoti kelis milijonus per savaitę, tai bandau įsivaizduoti, kiek gali saukoti Lenkiją, Jungtinė karalystė ir taip toliau. Gal turite žinių, kaip sekasi aukoti kitom šalims? Dėl kraujo maišelių. Nu, tai gal tikslas ir yra aprūpinti Ukrainą kraujo maišeliais, ten, aš nežinau, kažkokį tai didelį periodą į priekį. Tik pasakysiu, kad su įvairiom paramom irgi nereikia perlenkti lazdos, nes visi tie daiktai reikalauja priežiūros ir sandėliavimo. Dabar nepasakysiu tiksliai, ar kokiame mieste Krematorske, jeigu neklystu. Krematorske, aha. Buvo sukaupta angarė, buvo sukaupta didelė humanitarinė pagalba, turėjome ir mediciną, ir visą kitą, ir vienu raketos smūgiu buvo sunaikinta ten 100 tonų įvairiausių dalykų. Tai mes, kai važiuojam, vėlgi, mes visą laiką paklausėm, ko reikia ir kiek. Nes puikiai suprantam, kad jeigu mes atvešim, sakykim, visą sunkvežimį daiktų, iškrausim tą kalną daiktų, klausimas, ar jie turės kur dėti. Arba kitaip tariant, užkimšim juos ir jų transportą perteklinę paramą šitam momentui. Tai duosiu elementarų pavyzdį, jeigu mes sandėlyje savo turime, sakykime, 1000 sauso maisto davinių, tai nėra taip, kad mes visus juos sukranam, nuvežam ir atiduodam ir nevežam daugiau nieko. Vienu reisu mes vežam, sakykime, 300 arba 400 vienetų sauso maisto davinių, tiek kiek jie paprašo. Taip. Nes mes planuojam savo vykimą. Ir po mėnesio mes vėl vežam 400, nes per tą mėnesį jie būna suvartoja. Tokiu atveju mes neužverčiam jų sandėliavimo problemomis. Okay. Jeigu ten reikia tų milijono kraujo maišelių, tai vadinasi reikia, nežinau. Klausiu, Pijus, ar vis dar veikia fronte Bairaktarai, mes tą palietame? Taip. Leonas, Ukraina išstumė rusus iki savo sienų. Kas tada? Pirmoga tada. Švenčiam
5 savaitės. Tada prasidės labai daug visokių kitokių dalykų. Karas nėra taip, kad va, pasibaigė, padėkit automatus, eikit namo ir visa kita. O tai šitą klausimą aš gal pasakysiu labai paprastai. Ar įsivaizduojate jūs, kiek dabar Ukrainoje, kiekviename name yra granatsvaidžių? Polovom, rusiuose, granatų, automatų, kulkosvaidžių, šovinių, artilerijos sviedinių, tankų miškuose, kurių dar niekas nerado, net pati Ukrainos krem, nes ten tiesiog nu, niekas nenuėjo. Tai ir kaip jums atrodo, ar tikrai ukrainiečiai, kaip pasakys, karas baigėsi, centrinė valdžia, netgi prezidentas Zelenskis, kaip pasakys, mėly šanovni ukrainiečiai, sakys, karas baigėsi, dabar suneškit visi ginklus. Ne. Ne? Kodėl ne? Kam jūs neškai yra fainas žaislas namė? Arba galima parduoti. A kur garantė, kad kaip vienas klausimas buvo, kad nebus antro Čečenijos karo? Taip, taip. Jūs sakys, palauk. Tai gal po 6 mėnesių jie vėl puls. Taip. Ir šiandien mes turim Ukrainos izraelizaciją, kas yra labai gerai. Taip. Vienintelis variantas iš žmonių bus surinkti ginklus, tai juos nupirkti. Čia yra pasaulinė praktika. Taip, taip, taip. Tačiau, dabar įsivaizduokim vėl, ukrainiečių šeima turi 3 automatus ir 1 kulkosvaidį. Randa miestelė skelbimų lentoj, kad rytoj kariuomenė atvažiuoja su sunkvežimiu ir supirkinės už kulkosvaidį, reiškia $500, už automatą $300, už kiekvieną granatą $50. Tai ar visus 3 automatus ir kulkosvaidį atneš ukrainietis? Ne. Tai va. Bus ką veikti. Andrius, čia bus jau visi iš Patreono, bet aš mačiau, kad tu Facebook'e dar uždavėjai. Tema, ir ten yra klausimas. Sveiki, skaitant mūsų news, ukrainiečių kariai motyvuoti ir karingi, bet Audrius laidose minėjęs, kad su mobilizuotais yra bėdų, drausmė ir etc. Kokia reali situacija su ukrainiečių mobilizuotais kariais? Ir po to bus antras klausimas. Taip, ateina visokių visokiausių, bet čia aš pasakysiu gal, taip, pasižiūrėkim savo kiemą, ne? Ką mes turim, kai kariuomenė paskelbė šauktinius sąrašus, nu, būna ta savaitės dviejų ta paverkimo, teisingai, ir straipsnių, kad vat, aš labai gerai dirbu ten Švedijoje, aš ketinu stoti į universitetą, man čia nori kariuomenė gyvenimą sugriauti ir taip toliau panašiai. O ten karas vyksta, pas mus karo nėra, tai ką? Tai pas mus žmonės, sakykime, mūsų vyrai, jauni ir vyresni, jie taikos metu nenori biški, sakykime, su automatu po mišką arba po miestą pasivaikščiot, o ten karo metu tikrai ne. Gerai, mes turim dar ir antrą klausimą iš to paties žmogaus ir jis skamba taip. Rusų ofenzyva, kokia tikra situacija? Mūsų news per daug šviesu viskas, nei atrodo realiai. O čia šiaip jau labai geras klausimas. Čia gal pasakysiu, kad visiškai natūralu, kad abi dvi pusės, tiek Ukrainos, tiek Rusijos, stengiasi rodyti tik tai tuos, kaip pasakyti, geruosius, nu, tai kas naudinga. Ne? O to blogio, bet vėlgi suprantama kodėl. Tačiau ir pats Zelenskis buvo tokia kalba, o tai ką, ukrainiečiai nežūsta kare ten ir taip toliau panašiai. Taip žūsta. Tai ir aš kažkada esu sakęs, tai čia žmonėm tiesiog priminsiu, kad skaičiuokit labai paprastai. Viena karo diena 100 žuvusių ukrainiečių. Ir dabar, jeigu mes žinom, kad čia yra ten 350 diena, kaip pavyzdys, padauginam tą skaičių ir mes matom, kiek ukrainiečių žuvę. Ir tada pasižiūrim, ką skelbia Ukrainos gynybos štabas, kiek žuvė rusų. Ir pasižiūrim, kad santykis yra koks. Jeigu aš dabar paskaičiuočiau, tai būtų greičiausiai 1:3, 1:4. Kas atitinka visiškai standartinį karo, reiškia puolimas gynybą, santykį 1:3, 1:4. Tai aš pasakysiu, čia dar Ukrainos nenaudai jisai. Čia dar yra Ukrainos nenaudai. Nes jeigu Ukrainos kariai
sakykim, taip... Būtų buvę NATO kariais iš pat pradžių. Taip. Tai santykis būtų vienas prie, mano supratimu, santykis būtų vienas prie 5, vienas prie 10, kažkur tai toje amplitudė. Bet mes turim labai neblogą Ukrainos santykį su žaistų, nes jie geriau saugojasi. Taip, taip. Nu, kita vertus, vis daugiau ir daugiau. Kas įdomu, po to karo, čia kai buvo vienas klausimas, kas bus po karo išlys tiek visokių įdomių dalykų, kaip, kaip rusai patys savo rusus šaudė, supranti, kaip, kaip paaiškės tokių, kad trys rusų tankai važiuoja į polimą, vienas stovi ant kalno pasiruošęs nulupt saviškius, jeigu tik tai apsisuks. Tai tokių dalykų pilna. Mes jau matėm vaizdo įrašus, kai tankai tampo savo rusų karių lavonus. Ai, dar iš Bachmuto pasakysiu tiek, kad iš tikrųjų mum ten būnant vėjas visą laiką buvo nuo mūsų į rusų pusę. Tai kaip ukrainiečiai sako, jums sekasi. Sako, nes jeigu vėjas eitų šiuo metu iš... Nuo jų link mūsų, sako, tokia smarvė, kad nedaugda. Lavono, ne? Taip, tai aš jį nurimnu. Sako, tu džiaugis. Nes tada buvo 0 plus 3 va, oro temperatūra. Ja. Sako, tai kas bus, va, kai, kai oras sušils plus 10, plus 15? Nes tie, nu, pilna jų ten taip. Guli. Gerai, Facebook'e mes turim Arūnas Remeika. Ar ukrainiečiai naudoja M134 kartu su vakarietiška technika? Kas visų pirma tai yra? M134. Jeigu teisingai suprantu, tai M134 čia kalba yra apie Gatlingą. Vulkančikas. Taip, apie vulkaną arba miniganą dar kitaip. Taip, taip, taip. Nemačiau ir negirdėjau, kad, kad, kad būtų ir naudojamas, bet tiesą sakant, aš... Savo nuomonę pasakysiu apie šitą ginklą, nu, jo išeiga baisulinė. Jo. Aš sutinku, kad jis efektyvus, gal šaudant ten nuos raiktas parnių ant žeminius taikinus, nu, kai specopsai ten. Taip. Bet ant žeminiams vienetams, tai ten baisuliniai kiekiai šuvinių išeina. Nemanau, kad jis būtų efektyvus. Šarūnas, kaip ten su tuo video, kur rusai kanale? Atsakymo nerandu, norėčiau jūsų vertinimo. Kas ten per rusai kanale? Čia du gal tie, kur... akolungais, kur ten bombikim jos apmėjate, čia šitie? Tai aš irgi įsivaizduoju, kad čia apie šitas atvejas. Tai apie tuos rusus kanale, tai pasakysiu, iš tikrųjų tai, kad jie atsidūrė artilerinio apšaudimo metu kanale, tai yra labai logiška. Nes kanalas tai yra žemiau, kaip čia pasakyti, žemiau skeveldro lakstymo linijos arba apšaudimo linijos. Tai natūralu, kad žmonės pasirinko sušlapti ir likti gyvi. Taip. O tai, kad ten buvo dronas su bombikėm, tai jiem tiesiog nepasisekė. Nu taip, mirtis tokia. Aš kažkur esu parašęs komentarą, kad šitą video, kaip aš žiūrėjau, tai žiūrint tai, kaip žmogus miršta agonijose, turėtų sukelti kažkokį tai gailestį. Natūralu. Taip. Taip. Bet kažkaip tai... Man jų atveju ne. Aš pats nustebau, kaip pas mane nebuvo jokio tokio... Taip va. Gerai, sigi, mes pagaliau viską iš... Tiesa, Facebook'e aš mačiau, kad komentarų yra 6, bet aš mačiau tik 3, nes matyti, esu sublokavęs. Tai tu tiem žmonėms, jeigu ten kažką nesakysi Facebook'e, gerai? Taip. Labai visiems ačiū už klausimus. Buvo puikus klausimai, taip yra todėl, kad jūs esat puikiai publika. Ačiū už žemimą. Sigi, didelis tau ačiū. Turiu dar žiūrovam pasakyti vieną dalyką, kad labai puikiai žinau, kad kai yra ilgas klausimas, aš jį pradedu atsakinėti ir aš nugrybauju. Tikrai. Čia mes tokie esame visi. Mes turėčiau labai žmogus. Tai kai, jeigu neatsakau ten į ilgesnį klausimą arba nugrybauju, tai labai atsiprašau, nes galvoju labai daug tų epizodų, vaizdinių ir galbūt man pačiam atrodo, kad šitą dalyką pasakyti yra svarbiau negu kažką kitą. Tai nėra taip, kad specialinį atsakau. Kita vertus, nu, prisipažinsiu, kad kai klausimas ilgas, aš tiesiog gal antrą dalį užmirštu. Aš kažkaip sužiūrėjau, man atrodo, kad niekas nepabėgo. Jeigu kas, tai parašykite Sigio Facebook'e. Parašykite, tikrai atsakysiu. Ir dabar mes tradiciškai dedam šito video prašymę tavo rekvizitus ir padėkit Sigio organizacijai. Nepamirškit, kad jis irgi yra iš tų, kurie renka ir kurio darbas yra šventas ir itin efektingas. Taip, mes turim dabar daug daiktų.
Tačiau finansų turi mažai, ir ką, bet kaip žmogus sako, ten skundžiasi mažos organizacijos. Ne, tiesiog negalėsim važiuoti, palauksim, kol galėsim. Tai gerai, rytoj mes turim tradicinę laidą su Audrium Bačiuliu. Tada šią savaitę nebus Valdo Rakučio, nes jis tiesiog apturėjo kažkokią tarnybinę komandiruotę ar kažką tokio, bet mes, aišku, kompensuosim ir jau, kai jis grįš, iškart išmesim epizodą ir su Valdo Rakučiu. Iki.